Visą dieną, visas 3 dienas jau sėdžiu čia, sodybėliai. Laukiu atvykstančių, žinai. Dabar paaiškės labai įdomus faktas, kad mes sėdim su magnatu, kuris kviečia Radio Rančą į skirtingas vietas. Ir vėl į naują NT, reiškia, Ginto NT. Ten buvom. Ne. Jau buvom 3 name Vilniuje, jis turi 3 namus Vilniuje, tai 3, kur jis važiuoja, kad nenori būti su šeima, permėgoti į tą namą ramiai, kad tai būtų. Vienas, ne. Kaip mašina, žinai, būna savaitgalių ir darbo dienom. Bet šiandien mes svečiuojamės Nijolės ir Henriko Zubrickų sodyboje. O jie žino apie tai? Jie žino. Nes jie raktai po čia gali kilimėlio, ar sakyti, kaip o čia? ką jūs veikiat? Šiuo metu aš esu Mindaugo Stasiulio name ir pizdinu Kamado Bono. Bet tai nekiek nesuteikia teisės. Ne, tai kepsninė. sodybėlė Aukštadvaryje, į kurią mes važiuojam, žinok, aš galvoju, jau kokie gal 6-7 metai. Ką aš esu pastebėjęs. Pagaliau atėjo noras, reiškia, atmušti tos pinigus ir integraciją sugalvoja, reiškia, kaip žmonės pareklamuodavo. Kad nereiktų mokėti. Seni, pats pravažinėjai, pramaišiai visą Lenkiją, šitą ką ten. Latvija. Panašiai. Irgi, dabar turi teisę važiuoti be vizos į Latviją, ar kaip? Visiškai, jau kepurę nukelia, labdien. Bet žiūrėkit, vat, koks ežeras už mūsų nuostabus gražus. Čia ežeras yra, klausykit. Šoksim. Lauželis dega, supranti, namukus turim, viską. Žodžiu, man atrodo, mes 100% dabar jau patvirtinam Radio Rančos podcast'o esmę. Kalbėti apie kažką yra, ne viskas. Būt kažkur, va. Jeigu žmonės yra laukia, mes irgi esam laukia. Man atrodo, vyrai, čia yra siekėmybė, tai ką mes kalbėjom, svajojom kažkada ten alutį gerdami, kaip į ką išsivystytų Radio Rančo, kur jinai nueitų, tai atsimena tas svajonės. Sakėm, kad būtų laužas, kad kelmas toks aptrunijas būtų. Pradėjom nuo skrybelių. Ne apie tave šnekam, apie šitą kelmą aptrunijusi. Aš suprantu. Va, žiūrėk. Ir dar baisiai, aš, pavyzdžiui, iš tikrųjų, aš atvažiavau, žinok, įsidėjau, kaip visada labai juokinga, aš nežinau, labai pradžioj organiška, tokia potėmė smulki. Ekskursas. Jo, ekskursas. Aš esu siaubingas žmogus, kai reikia kažkur važiuoti. Žinok, aš esu baisiau už moterį. Aš net važiuodamas senis, dabar sustabdyk truputį, atsikirpsim šitą vietą. Aš esu baisiau už moterį. Aš turiu omeny. Turim teaserį. Ir bėdą, ir teaserį. Turim pirmą skandalą. Jo. Apie tai, kad turiu omeny, kas yra kalbama apie moteris, kad jos važiuodamos prisikrauna milijoną daiktų ir taip toliau, žinai. Ir mes važiuojam čia į sodybą, aš žiūriu į prognozę, fantastiški orai, viskas bus gerai, bet aš vis tiek vien savo prisikrovau pilną lagaminą ir po to, aišku, namie ant visų rėkiau, kad tipo, kiek čia prisikrovė daiktų, žinai, nors pusė yra mano, žinai. Bet esmė yra kokia. Mano kojos yra visiškai juodas, nes aš tiesiog, kai čia atvažiavau pirmadienį, aš nei buvau užsidėjęs batų. Ir tiesą pasakius, nuo pirmadienio esu be triusikų. Aš klausiu, kas čia plūdurė, Lijos baltus, sako, Ginto kroksai, čia balti. Triusikai buvę balti. Tai palauk, čia skamba kaip ir tokia intrigėlė, žinai, tai kad nuo tu be batų. Jo, esu be batų, esu be triusikų ir aš linkiu link to, kad man neprireikė ne vieno to rūbo, kurį aš neva įsidėjau, kad čia neva nešiosiu. Realiai, Maikė yra ta pati, nes... Jo, mylimiausia visą laiką vilkėsi visada. Jo, nes visada vilkės mylimiausia ir šiaip dieną jos nenešioja, nes yra šilta. Yra šortai, su kuriais iššoki, išsimaudai, grįžti, jie išdžiūva ir viskas. Ir daugiau to nieko nereikia. Gerai, o kaip... Vedžiau vėliausiai iš jūsų, aš suprantu tave labai gerai. Dabar šį pradedu pajaus, ką reiškia, neturėti nei triusikų, nei kojinių. Viską iš tavęs atima. Nieko savo. Bet aš norėjau paklausti, kai jūs, pavyzdžiui, kažkur varot, ar jūs esate iš tų vyrų, kurie, galite įsimesti vienus marškinius ir išvarot? Ar prisikraunat krūvą nesąmonę ir pusės nenaudojat? Aš atsakysiu irgi asmeniškai šitą klausimą, bet o kaip į šitą faktą, kad tu esi sodybai be triusikų, ką mano Nijolė Zubrickienė ir Agnė Vaičikauskienė? Ar gerbiamas Henrikas? Ką jis galvoja, kai vienas iš sodybos, gan patrauklių vyrų? Aš tau atsakysiu liūdnai. Agnė Vaičikauskienė apie tai žino, bet nereaguoja niekaip. Tu šitą podcastą naudoji, kad bent turėtum bent vieną intimų santykį su savo žmona. Ir jau praėjo pusę metų, man atrodo, kad dar nieko nebuvo. Ir seni, tu vis giliau klimsti, žinok, su kiekvienu. Aš atsiprašau. Kiek tavo žmona minėsim podcast'e, tiek tu atitolinsi pirmą naktį. Labai myliu, gerbiu ir... Šią vasarą dar nebuvo sekso gyvenime. O vasarą jau dabar rodom, čia jau Liepos pradžia beveik. Šiaip beje, kalbant apie Gintą Aukštadvarį, dabar važiavau
žinau, žmonės kalba prie parduotuvės, reiškia, KOPS, kooperatyvų susivienimas. Kooperatyvų sąjungos. Sako, jo, kaip čia yra, žinai, dar nerokpjūti savo varpom, sako, va, jau nuėjo visi laukai, žinai, ir apie gintą. Ne, dar net kalba, girdėjau, moteris kalbasi, gal mes susimetam kažkaip, kad tam gintą. Jam daug nereikia, 8,5. Ne, žiūrėkit, jūs kažkokį susidarėt klaidingą įspūdį. Tai kad tu pats esi godės. Gyvenimas yra seksualinis nuostabus. Kalba apie kažkaip. Aš nieko nekalbu, baikit kažkaip. Nueina į tą temą. Žodžiu, Nijolė gal to net nežino. Okay. Jau nežino Nijolė. Gali būti, kad žino. O su Henriku mes turėjom puikiai. Tiesa, man šią vasarą atrodo, kad Henrikas gal kažkiek yra užguitas, per daug dirba. Jis niekada nebuvo linkęs tiek dirbti, bet nu... O ką daro? Kad dirbant sodybai, kai tu esi ką čia dar dirbi? Jis pats yra ilsėjęs savo sodybai. Per kertą rūšiuoja, viską tvarko. Aš įtariu, kad kažkaip Nijolė yra ant griežtą paėmus, bet tebūnie. Tai dėkingi Nijolė Henrikui, ačiū labai. Trumpas dar toks, reiškia, įsiterpimas. Sugalvoju atsakymą, žiūrovams kyla klausimų, kodėl laužas dega. Todėl, kad rūkyta mėsa išsilaiko ilgiau. Bet, vadai, seniai, jūs turbūt žinot, nes podcastas jau čia ir išeina po kelių valandų, kai dabar ir matot. Dabar dar yra 32 laipsniai karščio. Kur mes sėdim šitoj vietoj, yra 38, jeigu ne 39. Ir spigina saulė ir dar dūmai mus eina. Tai įsivaizduoju, kokiam sąlygom turim dėl jūsų podcastą daryti. Aš jau esu be pareinasi pavėsi, bet viskas gerai. Tai va, tai fainoj vietoj, šiandien turim pasiruošę gerų dalykų, man atrodo, kad bus labai faina pakalbėti, bet prieš tai... Atsitiko tas, kas neįmanoma, kad atsitiks. Aišku, mes neieškojom per daug, bet kai ieškojom, radom. Taip, kalbam apie pirmąjį Radio Rančos istoriją. Ir nekalbam apie Ginto santykį su žmona. Seksualinį santykį. Apie pirmą brangų rėmėją. Radio Rančo turi rėmėją. Taip, šį podcastą mes turime mūsų partnerių draugą, kurį netrukus sužinosite, kas jis. Taip, kai sako Romui, kai renka popiežių ir kai pasirodo baltas dūmas, Habebum rėmėjus. Baltas dūmas, Radio Rančo. Padarykim triukšmą! Kai atvaryk čia, Nijolė, veskis Nijolė, kūrinį palauk. Ne, aš rėmėją pristatyti norėčiau. Taip, bet mes gal paspėliokim. A, tu išeisi? Jo. Ar tai įmonė gaminanti glaudes? Ne, tai nėra įmonė. Ar tai yra Meta, kuri mums padarys nuolaidą, kai išpirkinėsim reklamus? Jo, ir daugiau rodys YouTube. Nežiūrim kitą, kad 300 000. Vyrai, mus remia labai geras produktas. Mes žinom, kas tai, bet kur tai yra, nes atvažiavom ir nerandam. Kur yra, aš to jums ir parodysiu. Aš turėsiu parnešti. Jūs truputėlį pakalbėkit apie kažką, o aš to pristatysiu rėmėją, gerai? Ar tai susijęs su tom moterim prie parduotuvės Aukštadvario, kurios irgi labai norėtų, kad jas ant rankų atneštų gintas. Žiūrėkit, jis dar išsirengia. O dievės prisirengė. Blemba, šiaip jo kūnas, aš galėčiau pasakyti, kad atrodo gerai. Negirk per daug. Blemba, žinok, po savaitės, Graikijoje, žinok, su pusiku grįžau, aš nemeluoju. O tai tau kelionės kiek? Tai savaitę. Bet pažiūrėjom, kur jūs einam į ežerą? Savaitę valgiam. O viešpatie! O dieve! Kam to reikėjo? Mūsų scenarijus to nereikalavo. Gintukai, taigi galėjai tiesiog nuo kranto, nuo liepto ištraukti. Apsispakaink, ką darai? Kas vyksta? Suprant. Jis nemoka. Jis nemoka plaukti. Kebra, yra toks dalykas, kad mes be abejo žinom, kas yra rėmėjas, esam susitarę, bet mes nežinojom šito pristatymą, šito performanso. Tai Gintui padėkok. Žiauriai fainai, Gintai. Tu sako, koks bairis, Gintai, blemba, kaip kūrybiškai. Gintai, kaip tu sugalvojai, kaip tu galėjai sugalvoti. Geras, oi, kaip gerai sugalvojai. Ir tai nėra karpius auginanti įmonė. Aš tik noriu pasakyti, kad bus reikiamos temperatūros, nes tai yra daiktas, kuriuo mes mėgausimės. Prašau. Gubernija, nealkoholinis, tamsusis elis. Tamsusis elis šviesiems žmonėms. Kaip mes. Tamsusis elis ir geras vaibelis. Vaibelis. Geras. 0-0. Toks mano būtų Google reitingas, jeigu mane kaip daiktą bandytų kas nors reitinguoti. Gintai, tamsusis elis, kur tavo drabužėlis? Tai va, aš dabar apsirengsiu visus drabužėlius. O tu galėsi sėsti, žiūrėk, padarom tokį. Žiūrėk, jis dar rodo užpakalį žiūrovėms. Jis turi gaurus ant priekio, tu galėsi sėsti ir įsisekti mikrofoną į gaurą. Geras. Davai pabandyk, čia yra kilimėlis, tas, žinai, kilimėlis yra. Tai žmona taip ir sako. Žmona.
Bet trumpam, Pabandyk trumpą. atsisėdus labai pilvas matysi. Gerai, prisėsk tiesiog labai kadruotę. Jo, iš tikrųjų, žiauriai dėkojam gubernijai. Pakalbėjom, sako, klausykit, dėl jūsų jokių problemų nėra, sako, užmerksim, atšaldysim, kaip ir turi būti. Beje, aš kokią patirtį turiu. Esu, Nukalbėk. kaip ir jūsų žinovas šitoje rinkoje, rasti nealkoholinio gero, ne tai, kad būtų nealkoholinis prašyti, bet gero, kur skanu gerti, yra iššūkis. Yra reikalų. Jau esam paragavę prieš tai pakaštavoję, bet dabar dar va. Kaip sakant, kaip yra melo detektorius arba tiesos, taip ir čia atidarysim, paragausim ir iškart matysis. Pabandom gal chorą. Žiūrėkis, prisėgė. Gal tada 3-2-1 pabandom atsidaryti. Gerai, Pabandom, kaip laive, kad būna. Nu, gerai. 1, 2, 3. Ne, kaip, 3-2-1 ar 1-2-3? 3-2-1. 3-2-1. Taratata. Džinglas. Dabar tu kaštavok ir sakyk. Ką jauti? Salsuvumėlis. Kai toks rankoje Elis, nereikia ir kavelis ryte. Bet rimtai koks Geras laibelis labai. Beje, reikėtų pasakyti, kad mes čia ne veltui kalbam, nes 2023 metais šitas nealkoholinis Pernai čia gaunas. guberninis dabar. Skaitos pernai, ne? Elis buvo išrinktas geriausių pasaulyje nealkoholinių alum. Pasaulyje? Pasaulyje. Wow. Opa. Dar yra, čia netgi tokio sufleravimas, jeigu kas nors kokiam kvizai dalyvausit, 1665. Ano, ne ano. Ai, sukurta? Sukurta pagaminimas. Tai, kaip čia gaunas kitais metais 360 metų. 2025-aisiais gubernija švenčia 300 metų ir tai yra seniausia alaus darykla Lietuvoje. Tai čia neklausimas. Aš išsiaiškinau, kad tuo metu Lietuvą ir bendrą abiejų tautų respubliką valdė Jonas Kazimieras Vaza. Pildavo į vazą. Į vazą, jo, pildavo, būdavo pila. Dėl to ir vazą pavadino, Kaip dabar sako, pila į ką? Ne į vazą, ką pila? Į taurę, nu ką? Ne, tas bičias sako, pila į ką? Į kaušą? Leika pila, jo. Pildavo į vazą anksčiau. Žodžiu, pasidėsim gubernijos. Dar buvo toks Jonas Čerka, bet jis buvo vairuotojas. Tamsusis Elis nealkoholinis. Labai gerai, tai jeigu ką, toks pasulferavimas galima rasti ir parduotuvėje, ne tik ežero dugne. Ežero dugne. Yra parduotuvė, jo. Be vyrai apie plaukimą, trumpas ekskursas, aš nemoku plaukti. Dėl to tu negalėjai padaryti šitą spektaklį. Aš negalėjau, žinau, visiškai. Palauk, aš atsiprašau. Tu matei, kaip jis nėrė. Tu matei, kur atėjo į dumblą, iki kelių. Nepaliečiau tokia, žinok, Bet tu nemoki plaukti? Aš nemoku plaukti, bet vis dar? Prieš porą metų, gal 3 net aš nebesimenu, mes buvome Zakintos su draugais. Ir mano bičiulių pora pasiekė iš mane, sako, nuplemo, kaip tu nemoki plaukti. Ir žinok, buvo baris, jisai atsidarė, reiškia, draugelis YouTube'ą, įvedė, kaip mokyti plaukti. Ir... tutorialą, kaip išmokti plaukti? Jo, tutorialą. Ir jis mane mokė, reiškia, jūroje plaukti, žinai. Tai aš moku tik ant druskingo vandens, kur taip jau maksimaliai kelia. Negyvojo jūroje, Negyvojo jūroje, jo, nereikia. Tai, bet ežere... Aš mokiausi plaukti negyvojo. Kai buvau, žinokit, Hebra, Tenerifėje, kai buvau Tenerifėje viešbutukė. Ten reikia išmokti paskęsti Saulių. Žinok, Hebra, Tenerifėje viešbutė vienam, kur gyvenam, buvo jūros vanduo supiltas. Ir aš negalėjau suprasti, kas čia yra, ta prasme. Įplaukiau, aš kažką irgi. Baseinė? Be jėgų, basikė, normaliam basikė. Kelia tave viršų, ne? Visiškai, aš sakau, mildelė, žiūrėk, visiškai. Abi kojos iškeltos, rankos iškeltos, viskas iškelta, kas tik nori. Laikosi, ta prasme, fantastiškai. Tai, broli, nuskęst reikia mokytis jūroje. Tai ežere nežinau, gal kažkaip reikėtų. Klausyk, mano visi kaime sakydavo, Hebra, nori, kad įmesk į ežerą. Lemba, seniai, nejuokaukit. Ne, aš truputėlį vandens prisibijau ir to, aš toj persikišiu, tai dėl garso, jeigu ką, atsiprašau, užbaigsiu mintį, aš irgi bijau vandens ir šiaip aš norėčiau nueiti visai pasimokyti su normaliu treneriu, taip rimtai išmokti gerai plaukti, bet, Sauliau, aš nepabijosiu to žodžio, tiesiog gėda. Gėda. Žinai, kas yra, kokia čia gėda. Tave reikia pamotyvuoti. Esmė yra tai, kad tai yra biški nesaugu. Tai yra nesaugu, jo, kai bent kažkiek paplauk, žinai. Tu turi kažkiek. O tai kaip tavo vaikystė prabėgo, ta prasme, paauglystė, tai ta prasme... Mane mokė kažkaip, aš lankiau basiką, biški prie ežero, bet turėjom kaime, bet kaime nebuvo ežero. Natūralios aplinkybės, tiesiog, nevarysi, žinai. Draugeliai mieste toks visiškai buvo
nebuvo aplinkybių, kur plaukti. Ir įsivaizduoju, kad Ir aš vandenį lankiau. truputį žiūrėjai per tokį atstumėlį. Jo, per tai atstumą nebūtinai kažką nori gal šokti. ten. Nes, žinai, yra intuityviai, hebra atvaro maži vaikai, jie iškart šokia Nu, tai vandenį, va. įrėsi ir jie išmoksta manau, plaukti. kad dėl Bet to jeigu yra. tu nemėgsti, atstuminėjai, tau, žinai, gal tas vanduo yra nemalonus paprasčiausiai. Mes varydome į miestą kažkokias statybas, bet žinai, važiuodai prie ežero, tai nuvažiuoji ten kartą. O čia miščiom, nu. Miščiom. Klausyk, o jeigu tu galėtum plaukti nealkoholiniam aluje, tu, man atrodo, greičiau išmoktum. Jokių problemų, kažkokia motivacija. Ar tamsusis, selis, ar šviesusis. Klausyk, Sauliau, Gal o čia tu, kokia pavyzdžiui, irgi, aš nežinau, o tu baseino kažkaip, integracija gali būti. Tu vis tiek esi suaugęs žmogus, uždarant šitą tavo temą, siaubingą temą. Uždarant šitą Jie temą. bando Ta prasme, pasijuokti. gal tu gali... Tik žmonių nemoka tu vis- plaukti. tu- Ta prasme, tu yra Vilniui, pavyzdžiui, ten, nežinau, dabar nenoriu minėti, nes nesumokėjau, nu bet paminės gal. Lazdynų sumokės. baseinas Lazdynų nesumokėjo tau. baseinas, A, tu taip. statei Lazdynų Ne, baseiną? Mums, ta prasme, už reklamą. Ai. Nes dabar Aš viską, noriu ką gero padarom, tik už trenerio. reklamą. Jeigu yra geras Tai ten treneris, yra tegu ir parašo gerų man. trenerių, ir ten yra faina aplinka. Okay. Ir gali nueiti, Aš žinau. kada tau patogu, nu nebūtina savaitgalį, kai ten yra 200 žmonių, tiesiog išmoksi plaukti. Aš ketinu padaryti, aš su vienu kalbėjau, sakau, kaip yra, kiek tu gali išmokti. Sako, tavo amžiuje yra viskas galvoj. Kuo tu vyresnis, tuo yra sunkiau išmokti plaukti. aišku, kad taip. Sako, tu gali nepersilaužti. Yra 4 kartai, Bet maždaug galima. 4-5 kartai. Per juos, sako, viskas pasimatys. Aš Žiūrėk, suprasiu, Sauliukai, tu suprasi. jeigu tu nenori mokėti daug pinigų, uždarant atvažiuot visą čia, šitą temą, žiūrėk, Henrikos. mes po podcast'o sėdam į valtį, ten daug mažai viduriuką, tave išlaipinam. Taip. Žinai, šitos bairius jau girdėdavai daug kartų, ne dabar. Buvau galvoje, davai, traukime. Ir man Taip atrodo, sakydavo. žinai, va čia paaiškės, kiek nori gyventi ir išmoksi plaukti, žinai. Labai gerai. Gerai, Gerai, tai- kitų būdų manim Nu, atsikratyti. žodžiu, ne, aš esu šokiruotas, ta prasme. Aš tada gal dar atsigersiu to gubernijos. Nu, matai? Klausyk, Tamsoje. Kebra, aš irgi, žinai, kas yra, kad aš kaip reklaminį tam tikrą prasme produktą per dažnai laikau rankose, nors reikėtų ant kelmo laikyti. Blemo, skanu. Nu, tu dabar visiškai tau dera dar su marškiniais, tai Mm. šiaip skanus, gerai atšalytas. Kas svarbiausia yra, kad pavyzdžiui, man tamsusis dažniausiai būna žiemą, ar ne? Bet jeigu Aha. tas kitoks, ne, Bet ne čia alkoholis. Nėra kartumo tokio. Jo, žinai, kur bet čia būna yra kaip karamelė kažkokia jo, jaučias, man. tamsusis elis vasarinis. Tobulas. Geras. Labai geras, iš tikrųjų. Toks užvalgai. Poskonis Sa geras. eina, saldesnis žinai. toks truputėlį, va, salsas man. Tai va, patinka. tai dėkingi guberniai, džiaugiamės, prie lauželio visi draugiškai sėdim ir važiuojam toliau. Saulis nemoka plaukti, tai, O, yra tai siaubinga, naujiena. nu, bet ką Va padarysi. tokio aktualiom gyvenam. Kebra, mums pradėjo rašyti, bombarduoti mūsų laiškais, gavom kažkur 2 laiškus. Nu kaip bombarduoti? Nu, aš šiandien, kur įsiunčiau 3, tai jau 3 čia buvo. 3 žinutė. Tu rašai? Tu kur aš įdėjau? Jo, Ai, čia- kur rašai, vyrai, gražinkit rubriką, čia tu rašai visą laiką. Ne. Žodžiu, šitą paliksim, Moteriška, nepaliksim. kur Mūsų iš- bombarduoja. išgyrė. tiesiog. Gavom 2 laiškus. Bombarduoja. Nu, 2 jau irgi Taip, bombardavė. Bambaliuoja. bet mes kita vertus esam vienintelis podcastas Lietuvoje, kuris va šitaip įsiklauso į auditoriją. Ypač į savo, į tų žmonių, kurie patys dirba podcast'e. Nes dažnai būna neklauso kolegų. Ne, bet mums čia rimtas pradėjo bajeris. rašyti net nedraugai. Atsirado komentatorių, kur šiaip žmonės. Sako, eikit velnio, bet šiaip šitą rubriką gražinkit. Šiaip Tai- visai paklausau. Jo, ta rubrika vadinasi, jo, tai paklauso. Vadinasi lapeliai. Taip. Lapeliai. Trauk lapelį. Trauk Kur tie į lapeliai, šunis. palaukite? Arba trauk lapelį. Žiūrėkit, Lap kadangi L. turim pasiruošę pilną dekoracijos setą, yra stalas, laužas, mūsų logas, čia yra vat, tokios girliandos, yra ir specialus indas, kuriame Klausimai. Klausimai. Visi pasaulio klausimai. Pandoros skrynia yra visiškai sudėta. atidaryk. Čia yra grinai pats vyriškiausias kaubojiškas daiktas, kurį aš turiu. Čia yra Realiai mano. jis panašus Bet yra vienas į nuostabus- Baideno Tu lagaminą. galvoji, kur kad čia kai tavo skrenda. dukros šaltkrepšys? Jo, aš man man duoda. taip galvoju, ne? Čia mano. Klausyk, žinai, ką aš galiu pasakyti, kad šitame šaltkrepšyje O, mama. atvėso klausimai, nes šitam podcastui yra ant tiek karšti, kad mes juos turėjom sudėti į šaltkrepšį. Klausyk, tu Žodžių, nepasakai, eismo, Gintelį, jeigu maniakai, palei traukit. teisybę, čia šaltkrepšį yra ir kitas daiktas, kurio gubernija neprašė Ai. reklamuoti. Kurio Bet ne- jis yra iš gubernijos ofiso. Ai! Tai žinai, Bet negalim taip rodyti. įspėja. Jo. Įsidarbinkit ofise ir jūs sužinosit, ką ten. To turi. negalim rodyti. Gerai. Nėra kai durnų. išjungsim kameras, Tu galvoji, aš tada- atsivežiau šitą princesės lagaminėlį šiaip tik klausimam. Aš sakau, Baidenas su panašiu vaikšto, kai skrenda po pasaulį, tas brandolinis Tai lagaminas. matot, įtaka yra didžiulė. Labai gerai. Gerai, sąlygos tos pačios, taisyklės tos pačios, traukiam po O. lapelį. Nenušalk rankų, pažiūrėk kaip maloniai. O. Aš parašiau porą, Mindė, Gintas, sumaišėm, traukiam Gerai. to
topiką, temą. Ir gimk jau gali. Aimti priekį, ne? Ruoštis po Gilintis ne į bokalą, ne iš karbonkę, o į šitą. Gerai, aš ištraukiau tokį įdomų iš tikrųjų daiktą. Aš kaip gaila, kad aš nepaklausiau, aš visą dieną žadėjau paklausti ir nepaklausiau, bet gal man pasiklaros. Mano vaikai dabar turi parsisiuntę kažkokią appsą. Aš to įprieisiu, nes čia klausimas apie tai. Ir tame appse tu gali ten... Iš Vilniaus į Kauną važiuoja per Klaipėdą. Gali susijungti, žodžiu, ir ten duot viens kitam challenge'us kažkokius, žinai, tipo. Tai jie čia visą dieną šokinėja, tipo, bėk į ežerą ir šok su rūbais. Nubėk mamai pasakyk, kad... Bet sveiki tie challenge. Nubėk mamai pasakyk, kad tėvas gavo keistą žinutę. Jo, kažkas tokio. Žodžiu, kad tėvai parašė moteris. Moteris parašė. Kai parūkysi pirmą cizą, nubėk tėvai pasakyk. Gerai, žiūrėk. TikTok challenge'ai, vaikų reikalai ar greitas būdas susirinkti followerių? Toks klausimas. Mačiutė klausė čia kažkino. Nu kažkino matyti mačiutė. Klausė, kuri galvoja, ar reikia instaliuotis tą appsą. Mačiutė su akiniais. Ir žiūrėkit, ką mes dabar darysim. Daktaro Žvirgždo. Šiandien kiekvienas klausimas. Kaip 12-okai per paleistuvę. Sudeginam. Prašau, sudeginam. Labai gerai. Ai, challenge tipo? Jo, TikToko challenge. Tai gerai. Visokie challenge, ne tik TikToko. O kas dabar trendina? Mano challenge sustojo ties Ice Bucket challenge. Ice Bucket, nuo kurio prasidėjo viskas. Kur užsipylė, kad užsipildavo tiesiog ledukų su vandeniu. Taip, paskui ten dar visokių. Ai, dar buvo. Šitą žinau dar, kur prieskonis yra rudas malamas, tas cinamonas. Čia mes salėje žaidžiam? Ne, cinamono challenge'as, kur buvo. Ai, cinamono, taip. Aukštą cinamoną įsikiši burną ir turi ten, nu, tipo, nuryti ir viskas apsivelia. Jeigu prisiminsim tą ledukų, šiaip kada nors turėdami laiko, gali tikrai atsisėsti ir pasižiūrėti, įsivesti tą Ice Bucket Challenge vadindavos, man atrodo, ir pažiūrėti. Jis iš pradžių buvo jo, bet kiek frykų ten po to atsirado, aš prisiminsiu visą gyvenimą vieną bičą, kuris sėdi, nu toks, nepabijosiu pasakyti, toks piktas šiaip link Marozo, žinai, sėdi jau jo lyg ir įbrėžė, žinai, ir toks tipo, nu, ir matos, kad jo moteris turi pilk galą. Tipo, nu, davai, pilk, žinai. Ar aš ne vyras? Ir jinai ne taip voštelėjo, o tipo pradėjo po biškį pilt, ledinį vandenį, po biškį. Ir jis taip sėdi, kenčia. Ir tipo atsistoja. Ir tipo, ką tu čia darai? Pametė tau išvaržą. Išvaržu. Ir nu, ta prasme, tokių buvo labai daug. Tai aš tokių irgi kaip ir nebežinau, bet... Nu gerai, bet šiaip, ką tu galvoji apie tai? Čia vaikų reikalai, va tu turi vaikų, kurie tai užsiminėja, tai challenge'as, kaip, nežinau, daro jos, gal deda. Dar vienas challenge'as. Grįžo žmonos brolis, va dabar, ne, ir jis yra dėdė mano vaikams ir jis parvežė aštriausią tą pasaulio čipsą, kurį reikia paragauti. Ai, geras, įdomus. Kipra, būk žmogus, jeigu galėt nešti. Įdomus daiktas, aš nežinau, ar jūs ragausit. Seniai. Žiūrėk, bet aš neragausiu. Jis pasakoja apie Ice Bucket Challenge ir Marozą, pats namuose yra aštriausią pasaulio čipsą. Kur tu buvai? Tai žodžiu, tas aštriausias čipsas, tipo, aš nežinau, kada jis buvo, bet jis tikrai buvo, gal jis nuolatos atsinaujina. Yra tokia faina dėžutė, aš nežinau, ar su visa dėžutė atneš. Aštriausias, taip. Su visa dėžutė atneš, žinai. O koks pipiras yra? Dėžutėj... Aš žinau vieną Trinidado Tobago, bet jis antroji vietoje yra. Nežinau, koks yra pipiras. Kažkoks ten, nu tas jau. Bet žodžiu, jie nusipirko pieno, nes neva turi užgert pieno, nes yra labai aštru ir ten blablabla. Jeigu norit, vyrai, pabandykit. Aš nebandžiau. Reikia pieno, ne? Patikslinsiu pavadinimą. Trinidado Skorpionas. O pieno iškart duosi ar vėliau? Labas vakaras. Bet žiūrėk, čia yra karstelio formoje įdėtas. Parodyk, žiūrėjau. Tai va. Hot chip. Tai grupė tokia buvo. Tipo, parvežė ir čia šitoj dėžutė yra vienas čipsas. Jūs pamatysit, kiek jo yra atlaužta. Kokie 5 vaikai. Bet čia jau ne reklama, be abejo. Bet žinok, labai atsargiai čiupinėk. Bet žinai, kieno mindė bus reklama? Gubernijos Brown. Ar užgesina? Lemba, gal reikia... Gerai, be pieno, nežaiskim su pienu. O tiek čia yra daugiau? Nu, aš nežinau, aš nebandžiau. Pienas nuo lūpų dar nenudžiūvęs. Gerai. O palaižyti užtektų gal, ne? Daug čia yra, ne? Bandyk. Į nominės korpus sanctus. Nu, ko? Aš žinau vieną mindę, atkentės aštrumą 2 kartus. Dabar ir ryte. Šuniukas, žiūrėk. Ant balto draugo atsisėdęs. Nida, tik. Šuo pamatęs mane pavojų, iš karto atbėgo. Nidulė, super. Bet tau nėra aštru. Ok. Ar pareina? Hot chip challenge. Sauliau, o tu didelis kapsaicino kiekis. Blem, aš būdu pažiūrėti, kiek čia yra. Čia yra nerekomenduojama besilaukiančioms, nerekomenduojama ten tipo labai mažiems. Nemokantiem plaukti. Parašyti irgi negalima. Nemokantiem plaukti yra rekomenduojama, ar ne? Bet vaikai... Degarna minda. Aš nežinau. Bet supranti, aš galiu ištverti, bet tai yra antiek šlikštu ir taip aštru. Žinai,
Oh, shit. Jo, pareina. Va, radau Hebra, kur sakiau, Trinidado Moruga Skorpion. Ne, aš bandysiu šitą. Bandysi šitą. Su Trinidado Moruga Skorpion. Va tas pipiras, Hebrytė. Ragausi, Sauliau? Ne. Nu, pabandyk gabaliuką. Klausykit, man atrodo, kad mes biškai apgadinam podcastą, nes žmonės, Kažkur tai- dabar 2 žmonės kalbėsis jame. Vienas bus. Davai, nu, Gerai, važiuojam. Bet žiūrėk, dabar aš įsivaizduoju, jeigu reikėtų visą tą šauti, ta prasme. Ne, visą. Visą. Nu, čia yra... Vienoje dėžėje yra vienas. Jo, vieną. Jeigu reikėtų šauti visą, man atrodo, kad čia būtų mirtinas reikalas. Įsivaizduok, įmaišai tarp normalių čipsų ant stalo, bliūdė. Uošvieniai. Uošvienį ištraukė uošvienę. Šiandien buvo šita Kapškariai. mintis nuskambėjo mums prie stalo. Ir beje, kada prieš jums atvažiuojant, sako, o dabar atvažiuoja Mindaugas su Mildutė, gal jiems įmaišom tarp bendrų čipsų šitą. Ir tipo, kad vieną paimtų. Čipsiuką tokį vieną, gerai. No. Klausykit, Nežinau, dabar kiek tai trunka, bet man yra keistai nemalonu. nutrūkom nuo TikToko challenge. Tai va, toks challenge'as, dabar tu save filmuoji, va šitą savo reakciją, keli. Nu, taip pat tau čia Aš, okei, okay, aš turėjau neužsiimtum turbūt to? praryti visą ir tada, nežinau, čia apsivemti, šokti, Dūsti tvenkinį, pieną ten dūsti, gerti, jo. akys išprok turėjau, žinai. Aš jaučiuosi dabar keistai, bet jau būčiau daugiau varęs, ta prasme, Okay. žoskai stipriau. Aš nežinau, žinok, aš nesu matęs su šituo, mano vaikai iškart pasakė, kad jie yra matę ir kad, Kad jie daro, yra matę, ne, kad chebrytė. baigėsi blogai, pavyzdžiui, jeigu tai yra mažametis vaikas, kurie vis tiek O, išbando, eik sau. jie atsiduria ligoniniai. Nu, ta Skylės prasme, skrandį. Ne, Bet jie chebra, turbūt paima visą, žinai, nes jeigu visą su šitais dalykais žaisti, tu Ne, įsivaizduok, tu seni, jo, visą pamatai tai vieną čia- čipsą ir tu jį prakandi Baim. greičiausiai, ne? Žinokit, patikėkit, čia yra blogai. Gerai, o kas dabar trendina, kokie Dabar dalykai? trendina Sprite challenge'as. Ai, aš kažkur mačiau. jo, mes kad čia- tu tipo negali išgerti neatsirūgęs, ne? Jo, Kaip esmė tokia, kad nusipirki pusę litro Sprite buteliuką, Nu, man atrodo, kažkokio kad šalto neliko. turi būti jo, į visą jį susiverti ir turi išgerti neatsirūkdamas. Ir tada ta visa angliarūgštė pradeda dirbti savo darbą, žinai. Ir laimi tas, kas neatsirūksta. Tu lauki, pradeda minutę 2-3 ir tada dažniausiai juokinga ties moterim, nes jos tokį drakoną, žinai. Ai, mes su ginteliu, kur buvom radę tą Vekna tokia garsiausiai iš- realiai Jo. pasaulio moterį. Tai va, Žaidime, tavo žaidime. moteris tampa ta moterim. ta Kiek prasme. decibelų įvarė? 108. 106 ar 106 decibelus va riaugas. toks, jo. Tai va, aš žinau, šiltas ar šaltas, aš bandžiau su šiltu, mes su Gabrielė bandėm, išgėrėm, Aha. jis buvo šiltas, reikia matyti gal atšalyti, žinok, nebuvo didelio efekto. Žiauri sunkus skrandį išputė, belia kaip, fū, tu toks. Na, ai, o tu turi porą- neatsirūkti, ne? Jo, tu laimėsi, jeigu neatsirūksi. Tai mes tiesiog dėjom po tokį, žinai, tėvišką, vieną O ir po viskas. šaibą galima dėti. Tėviška. Šiaip, čia bonusas turbūt. Reikės skaityti taisyklės, aš O jeigu nežinau. kai sako, per kitą galą atsirūksti. Nu, jeigu šlapėjau, tada tikrai laimėjai. Šiaip Mašinos aš valymą. pasakysiu, kad aš, tiesą pasakius, aš, pavyzdžiui, nesu šitų čia... Manęs... Galiu vieną, nes Gali. supyks Henrikas. Nu tai gerai, va šitą sudomino ar ne, Mindai išgirdo pirmą kartą, Gintas. Nu, blem, biškį- žinok, jo, aš tokį pabandyčiau, bet yra hebra, kur susirenka, pažiūrėjau, dabar pabandykime, kai anksčiau challenge, kai dar nebuvo nei TikToko, nei turbūt Instagramo, tipo, kur, nu, būdų irgi su, tarkim, nealkoholinio ar tada alkoholinio alučių, kur tu įsistatai leiką į burną ir tau ta supila, gerklė, kur atsidaro. jo, pažiūrėjau, supila 2 arba Crazy. 3 bonkutes. Esat bandę per Ir tada balių? paleidžia šitą, ir tu iškart viską, tvarsime, praryji per 2 sekundės. Tu... Ne, tu laikai užspaustą, tada įdedi gerklį ir paleidi, ta prasme, iš tos Okay, laikos. Ir supratau. tarkim, litras subėga per 2 sekundės. Taip, Mes tai kitaip darėm, Storą. visą laiką pilą, tu laikai laiką ir pilę, 3, 4, tu tiesiog jis tau subėgo, va taip. va, Bet ten tiesiai. vienu įpūt, nes labai greitai Ai. susisuka. žinai. Kriauklės, o žinai, su Bet kas kuriais iš to, tai yra visiška nesąmonė. nusigeri iš karto, taip Ir, trenkia per galvą. ir tai yra žiauriai nesveikas, skrandžio tampamas. Nu, O man tokie bairiai, žinai, nu, yra buvę, bet, pažiūrėjau, ten, kur dabar, kas nušoks nuo aukštesnio ten dalyko arba nuo los, čia, kai challenge viens kitą, ten, kur prasideda pavojus, Čia jau, manęs nėra ten. Aš sakau, ačiū. Nu ką man to reikia? Nesąmonė, ne, Metrą kad kam- 20 ir taip randu ant kūno, žinai. Jo, ne, Okay. aš irgi, pavyzdžiui, su tokiais tikrai ne, bet tarkim, man buvo, aš dabar pats prisiminiau, aš nei filmą, jeigu atsakant į šitą klausimą, aš, pavyzdžiui, baisiai nesu... rimtas klausimas, taip įsigyti. Jo, o jeigu atsakant, kaip Leonidas Donskis praeitį. sakykite, Nesu- kolega. Aš nesu linkęs išbandyti šituos dalykus ir juos filmuoti ir kelt į savo soc tinklus. Man kažkaip atrodo ne. Į kitus pažiūrėti, jeigu tai yra viral, man visai Aha. patinka, bet, pavyzdžiui, ar jūs žinojot, aš buvau vieną pasiskolinęs ir aš jo nenufilmavau. Tipo buvo challenge'as, jis kažkada pasirodė prieš kelis metus prieš Velykas, kad tu paimi žalią kiaušinį ir meti per namą ant žolės. Jau man patinka. Burtai Meti per Velykų. namą ant žolės ir jis Okay. nukrenta ir nesudūšta.
Ir aš išbandžiau ir tai yra įmanoma. Kaip jis nesudūšta? Jis nesudūšta. Jeigu ant žolės, jeigu nepasitaiko akmenuko, jeigu tai yra normali žolė, jis nesudūšta. Okay. Nu tai aukšta gal žolė. Bet suprantate, ar čia yra challenge'as? Čia, man atrodo, labiau toks fizikinio dėsnio patikrinimas yra. O challenge'as, man atrodo, yra, kur tu tikrai sutelkęs daug jėgų arba beprotybę, padarai visišką nesąmonę. Pavyzdžiui, išsioperuoja apendicitą pats su virtuviniu peiliu ir nutiko. Embrace yourself. Aš nenustepčiau, jeigu kur nors, blemo, hebra, mes prieitume tada ir iki, žinai, ta prasme, savęs žalojimų, kur hebra uždarose bendruomenėse šūdus daro ir baigėsi tragiškai dalykais. Šiaip gal Sauliukai užvesk, tipo, Lietuvoje apendicito operavimą. Challenge. Savi operacija, kaip yra savi analizė. Koks geras, žinai, kur tą reikia daryti Lietuvos tam apendicite, kur Baltarusijoje, kur ten išlindęs tas kampukas. Ten vat padarai festą, šiaip galėtų išvis. Visi suvažiuoja, kas nori išsioperuoti apendicitą. Nacionalinį Lietuvos apendicito. Ne, tipo, šiaip yra chirurgai, festivalis toks. Tipo, jeigu tu nori išsioperuoti profilaktiškai apendicitą. Yra narkozės kranai. Jo, yra savaitgalis tam skirtas, tu atvažiuoji tą apendicitą, ten dirba chirurgai, groja grupsai. Ir vyksta maistas. Žinai, koks maistas galėtų būti, kas skatina apendicitą? Vyšnių kauliukus valgo hebra. Kiaulės ausis. Kiaulės ausis, visokius atraižas. Arbūzų sėklos. Festivalis. Čiulpus. Apendicitos live. Jūs beje žinot, kaip man išoperavo apendicitą? Tu išoperavęs jau? A ne? Aš noriu pasakyti kaip. Maršalam padėklas rankoje. Papasakok apie operacijas galėsim pasakoti. Tai žiūrėk, aš išvariau su tėčiu į statybas. Jo sesės namą ten statėm, nu man buvo ten kokių 9 metų. Tiesiog tave vežėsi mašiną. Bet aš daug padėdavau. Ir aš noriu pasakyti, kad aš tą dieną suvalgiau 2 bananus, 1 pakelį saldžių kukurūzų, bet kol nematė tėvukas, aš ištraukiau stiklinę alaus. Ir kai manęs chirurgas po operacijos paklausė. Dar kartą 9 metai. Gal 10. Tu gali patikėti. Tavo vaikai galbūt girdėjo. Ir jau dabar girdėjau. Ir alus buvo tas degtukas parako statinė. Ir kai aš atvažiavau į ligoninę, mane pradėjo gąsdinti, sako, sakyk, ką valgiai šiandien. Ir aš sakau, 2 bananus, kukurūzų ir alaus. Alaus mėgės. Ir po operacijos chirurgas ateina, sako, nu va, bet ten biški buvo prie trūkimo, man jau tas... Blemba, sako, tik keto dieta. Ne, ir jis atėjo, sako, operacija pavyko, pasveiksi, sako, ir taip išeidamas iš palatos atsisuka, sako, šiandien dar alaus negerk. Geras. Tai va, 10 metų bičas. Okay. Tai va. Viską praėjo. Nu koks 9-10 metų berniukas. Traukiam kitą. Gerai, ne mums iššūkiai. Ne mums ką tik kalba žmogus suvalgęs, aš trauksiu. Traukit, aš ką tik traukiau. Aš irgi traukiau, ar ne? Ne, bet tu neperskaitai, Sauliau. Teisingai. Tu neperskaitai. Tu turi. Pasislėpiau, va. Gerai, važiuojam. Durns. Durns esi visai. Tai kaip? Jūra ar ežeras? Kas? Klausimas, kadangi mes esame ant ežero kranto, įsivaizduok, jeigu reikėtų visam gyvenimui pasirinkti. Plaukimo tema čia galėjo būti. Man labai vat įdomu. Visam gyvenimui turi pasirinkti lieka vienas. Vienas pasaulyje? Ne, nu tau lieka. Arba tik jūros, arba tik ežeras. Bet žinai, yra, pavyzdžiui, kaip kokia Azovo jūra, man atrodo, yra kaip ir ežeras ar kažkas ten. Ne, nu tai... Ieško sąlygų jau žmogus, tai šimčių. Pradėkim be išvedžiojimų. Ne, nu ta prasme, lieka arba tik jūros, arba lieka tik ežerai. Mano atveju tik jūra. Kadangi jūra dažnumoj bus suri, mane kels, aš galėsiu bent paplaukėti su savo galimybėmis. Tikrai, nes ežeras, man ežeras, aš tai iškart, kaip galėčiau eiti iškart į politiką, dėl kitų Aš dėl kitų palikčiau ežerus, nes jų kiekis Lietuvoje ir visam pasaulyje, nu šiaip mūsų krašte yra tiek didelis ir tai yra taip gražu, taip faina, kad tas 9 kilometrai mūsų pajūrio. Ja. Aš džiaugčiausi vien dėl to, kad Latvijai netektų 505 kilometrų. Būtų nelaiminga nacija dar labiau. Aš gal sakyčiau, kad jūra, bet sakyčiau, kad ežeras. Aš ežerą pasirinkčiau. Ežerą tikrai? Jo, bet aš tikiuosi, kad tada Nijolė... Tu toliau... O kodėl? Dėl to, kad... Ne, kad visi kiti... Lietuvoje yra daug ežerų ir tai puošia kraštovaizdį, visą susidaro tokie dalykai, žmonės gali nuvažiuoti pailsėti. O prie jūros, toks yra, nuvažiuoju per metus 5 kartus. Aš kaip salologas, tai man tik jūra ir salos. Aš negaliu, man tai yra taip sudėtinga atsakyti, nes aš neįsivaizduoju atostogų, bet šiltos jūros. Nu, aš nenoriu ant mūsų Baltijos nieko sakyti, bet man Baltija yra kaip nepasisekusios santuokoje žmona, kai būna tokia pikta
pikta ir šalta nuolatos, žinai. Tai vėl kas įduobė. Ne, mano žmona yra nuostabi. Žinau, nepasisekusi santykiai. Ne, čia kai būna nepasisekė, mano tai labai pasisekė. Bet, pavyzdžiui, man šiltos jūros ir tas vaizdas didžiulis, žinai, kur ten kalnai, kažkur tolumo jūra, tos bangos, ta šilta jūra, bet toks va ežeras, kai tu kasdien šoki, aš nežinau, kaip persiplėšti. Žinant, Gintai, tave, prieš pasirinkdamas tu turėtum užduoti klausimą. O kur pigiau yra NT nuomotis? Kur bus? Prie jūros ar prie ežero? Jeigu neliks prie jūros, prie ežero bus labai brangu. Bus labai brangu. Čia pasirinkau visišką racionalumą irgi vien pagal tai, ką tiesiog dažniau naudoju. Pareina challenge'as. Pasiimu balių. Baliukai, nu tai jie mėgsta, jo. Čia yra nealkoholinis. Prisukamas. Nealkoholinio balius. Tikras šešuoris. Taip. Tai aš irgi imu ežerą tada ir galim užbaigti šitą temą. Tai. Wow. Ne veltui kažką pradėjom kalbėti, kad jeigu būtų ežerai, vien jūros ir prie ežero gyvent būtų labai brangu kaip prie jūros, nes klausimas yra toks, kur yra psichologinė kainų riba, kai nebepirktum kainų pasiutpolkė. Pakalbėkime apie kainų pasiutpolkę, vyrai. Bet kuria prasme kalbam, jo, ta prasme, ko nebepirktum? Bet ko, dienos pietus, bokalas kavinėje. Bet ar mes kalbam apie šį bendrą įprastą gyvenimą kasdien, ar kalbam labiau, nu nežinau, į pajūrį, kur nors einam, kur yra užlaužtos? Mes kalbam apie turbūt lubas daužančią infliaciją ir kainų pokytį. Pavyzdį turi kažkokį, kas tave paskutiniu metu nustebino? 12 eurų, tai tampa jau Vilniaus centre normali kaina. 10 eurų kai kur yra. Aišku, gali ten už 7, bet anksčiau, 12 eurų už dienos pietus. Ar tu dar gali prašyti? Man šiaip darosi tokia egzotika. Dienos pietus, tau jo, matai, tu nesi oficinis dalykas. Dienos pietus yra tiems, kurie turi darbą. Gerai, kitas yra kotletai. Senokai nesubuvęs dienos pietuose. Gerai, nealkoholiniai kokteiliai, pavyzdžiui, ne, kavinė, bare, resto bare. 8 eurai, pavyzdžiui. 8, būna ir 12. Ne, aš tokių dalykų, pavyzdžiui, tai, blemba, čia nėra mažai, jeigu nealkoholinis kokteilis man yra nesąmonė, tas pats, kas, pavyzdžiui, būna, jeigu maikė brangi, kainuoja ten 80 eurų, nes tipo trumpom brankoja mažai medžiagos, man toks, kur... Ir jeigu nėra įpilta kažko, tai nealkoholinis kokteilis 8 eurai man yra siaubas. Aš kalbu, žinai, apie skirtumą, kad 12, ten 10 eurų nealkoholinis, 12 alkoholinis. Nu, tipo, neturėtų būti kažkaip 8 ir 12 ar... Nežinau, man šiaip atrodo kosmiškai per brangu ir tas, ta prasme, iš principo. Nu gerai, aš gal čia burbeklis, bet aš... Kažkas tave užkabino. Mane užkabino tai, kad aš šią savaitę valgiau čia burėką už 10 eurų. 10 eurų. Vieną. Čia tave apgavo prie stoties. Ne, arba pirkai čia burėką ir dar žmogų šalia to. Atsidarė ten tokia nauja vieta, nežinau, gal ukrainiečiai, aš kaip suprantu, nu, tikrai, manau, ne baltarusai, žinai, valdo, nes kalba taip su akcentu, lietuviškai sunkiai mergina, ten restoranėlis centre, jisai prekiauja... Čia gal Blue Yellow? Ne. Paukojai gal tiesiog. Ne, jis prekiauja vynu, ten kažkuo, žinai, ir jo meniu yra vienintelis patiekalas čeburekai. Tas čeburekas yra apvalus, jis atrodo kitaip, jis didelis, lėkštė, žinai, didelė ir jis yra išpūstas. Toks kaip kupstas, kupolas toks, žinai, pripūstas oro kažkokiu būdu. Nu ir va, ir ten ar su vištiena, ar su sūriu, su kuo tu beimsi, su grybais, su jautina, nėra skirtumas, 10 eurų. Bet čia jo tiek ir yra daug, kad 2 žmonės gali pavalgyti, ar ne tam esmė? 2 užkastum, žinai, gal taip simboliškai. Vienas žmogus tik užkastum. Vienas žmogus, tu beveik pavalgytų, bet abejoju. Nes jo, šiaip čia burėkas. Čia burėko, nors tu gali pavalgyti nuo čia burėko. Žinai, jis ten, tiesiog yra tos mėsos kiek. Tai aš taip galvoju, blemba, viskas ok, hebra nuo jie atsidarė, matas, ten viską testuojas, atėjo klausti, žinai, kaip ar jums patiko, mes čia bandom, padažiuką, žinai. Sakau, gerai, mes čia ėmėm, kadangi kažkaip ėmėm porą, nesuvalgėm, žinai, norėjos pasilikti, nes, saldų ėmėm, labai per saldus, sakau, dėžutė, žinai, galima, nu tai čia kita istorija, dėžutė €50. €50? Taip, €50 kad išsineštum. Blemba galvoju, nu gerai, tai ta dėžutė galbūt, žinai, su plastikiniu dangčiu kažkokia plastikė. Žinai, čia tokie, kartoninė tokios vietelės, kur, tipo, artisaninį atrinktą maistą daro, bet logikos šito patiekalo nėra visiškai jokios. Ir aš gal, čia yra ta, klausimas slypi ta psichologinė riba, 10 eurų už čia burėką. Yra vietos, pavyzdžiui, man ten, kur ne oru, aš jau ten, pavyzdžiui, pradedu neiti, dabar, kur mes gavom čia Mišelinų keletą, ne, pavyzdžiui, aš įsivaizduoju, turbūt, kad kainelis dar labiau pakils. Sakė, nekels. Nekels gal. Nu, tai parašė, kai kurie nekels. Dabar nekels. Nu, negi tu sakys pranešime, kad kelsim kainas, neikit pas mus, mes kelsim kainas. Vis tiek su laiku pakels, nes užsieniečiai vien sudarys tą konkurenciją. Tai man automatiškai Mišelino žvaigždės reiškia, kad aš turbūt neisiu, dėl to, kad aš jau visose esu buvęs, valgęs, man buvo skanu, bet ne tiek, kad permokėtų už kažką, kas yra galbūt, nu tarsi,
Daugiau nei jie patys buvo įvertinę pradžioje, tu prasme. Aš, pavyzdžiui, peržiūrėjau kitą kategoriją, suprasčiau, ten, kur yra pajūris, bandau suprasti tą pačią savo mylimą, ten nidažnai, kur dažnai būna. Kaip čia yra ir po truputį pradedu suprasti, kodėl šaltibarščiai kainuoja, žinai, 6 ir jau pigiausiam, paprasčiausiam. Žinai, yra pigus maistai Nidoje, yra vidutiniai, yra jau, žinai, kur, Vilniečiam, Kauniečiam. Kiek pigiausiam kainuoja? Tai 6 jau ir pigiausiam, šaltekai kainuoja 6. Kaip tu vertini? Ir žinai, toks jau antras patiekaliukas, nebe 12, nebe 10 kainuoja, jau 18, 16. Jau 18, link 20, ne? Taip. Žinok, jo, tokių vietų, kad ten cepai už 8, 7. Nebėra, ne? Nuo 10, 12. Tada aš pradedu suprasti kai kuriuos, kurie realiai dirba po velnių. Birželio vidurys, ten 15-16 diena, dar Nidoj, pavyzdžiui, ten Juodkrantėj, Preiloj, Pervalkai, beveik dar nieko nėra. Yra žiauriai mažai žmonių. Ir sako, žinok, niekas čia nebus, sako, nuo Joninių iki Žolinių. Net nepilnus 2 mėnesius. Jie turi nepilnus 2 mėnesius ir jie tada forsuoja. Jiems jokio skirtumo nebėra. Logikos kainose nebėra. Tiesiog, ponas iš jūsų bus 72 eurukai. Bet klausykit, aš valgiau tik šaltibarščius, 2 ir 2 bokalus alaus. Nieko tokio, tu tiesiog turi susimokėti už emociją. Nes jie žino, kad tuo metu atsigriebs ir jiem nėra jokio gėdos jausmo. O tau yra riba, kur tu nemokėtum, pavyzdžiui, šaltekus. Nežinau, 10 eurų skitų šaltibarščiai. Yra ir dėl to mes daug kur neinam. Žinai, dėl ko neinam, pavyzdžiui. Su Mildelė jau nustatėm, tarsi sumoki belenkiek pinigų. Pavyzdžiui, ten, geras skanus kažkoks maistelis, bet jis kainavo ten vienas patiekalas, ten 20 keli eurų, 8 kojas, 30, Nidoj, ar kažkur 33-35 eurai, mačiau. Labą dieną. Hebra. Ir čia yra iš tos šiaurės parduotuvės. Ką mes pasakėme, jo, mes sakom, žinai, pirmiausia, kaina, tai yra kaina, bet mes namuose pasidarom žymiai skaniau, žymiai. Tada, jeigu perkam emociją, tada geriau nueikim į vidutinį arba žemesnės kainos, pasimkim kažką, žinai, ir mokėkim mėgauti, suprantate. O į tą jau labai brangu, gali nueiti, bet nepadaryti to kasdienio. Dabar einam tik į tą, kur labai brangu, kur visi eina. Spastai, suprantate, spastai. Jo, kai būna miesto šventės ten ar kažkas, kur bulvės, ta, žinai, tiesiog tik bulvė ten būna 6-5 eurai už vieną. Užverta ant iešmo, bet dar kitas dalykas, vyra, aš nežinau, užsakinėtis į namus, ne per dažniausiai turbūt, ne, Voltas. Aš būdavau labai aktyvus, kai turėjau darbą, aš kviesdavausi į darbą. Ir namus, kai turėjai, nes į namus neiškviesi. Tai ar jūs žinojo tokį faktą, kad ten esantis maistas, bet koks kavinės esantis maistas yra brangesnis, negu kad toj pačioj kavinėje tu meniu atsidarytum. Ant dviejų, kaip čia, 2-3 eurais. Yra pizzerija X, tos pizzos, kur tu matai Volte ir Bolte kainos, yra didesnės negu kad toj pačioj pizzerijoje. Plius aptarnavimo atvežimo mokestis. Pats meniu, bet kai meniu atsidarai, tai mokestis daro on top, viskas okei, bet pati pizza kainuoja 15 eurų, jeigu tu nueitum tiesiai į kavinę, 12 meniu parašyta, ar žinojai šitą faktą? Aš kažkur buvau kažką tą temą girdėjęs, ar ne? Aš neseniai sužinojau, oh my god, aš patikrinsiu iš tikrųjų 2-3 eurais kai kuriuo atveju, plus atvežimas, plus ten, mažo krepšelio mokestis, ta prasme. Bet gerai, dabar kitas dalykas dar šalia to. Aš taip galvoju, okei, čia gerai išdurkė. Jeigu vasarą ir, pavyzdžiui, nuomos kainos, bandėt ten irgi pasižiūrėti kažką, žinai. Aš nežiūrėjau dar šią vasarą nieko, bet labai įdomu. Tai žinok, ten, tipo, pajūrė nuo 1,5 turbūt. Aš 100, skylės, tai kažkaip. Girdėjau, žinai, moterėlę, irgi kažką valgau, pervalkau ir, reiškia, čia atsiliepia. Matos iš Nidos, šiaip Vilniuje gyvenu, bet ir Nidoje. Tai sako, jo dar, ne čia, sako, tėčio dar yra vienas apartamentas, buvo vienas apartamentas likęs, bet jau iki rugsėjo vidurį išnuomotas, o tai kiek ten? Tipo ten 2,20, žinai, ta prasme, kažkoks. Ir tai įsivaizduoja, kaina yra. Bet man atrodo, kad čia viskas normalu, nes tai yra tiesiog pilna, kol žmonės viską perka, viskas yra normaliai. Žiūrėk, viskas gerai su kaina, jeigu tu ten neprašai didelių pinigų už nesąmonę. Jeigu tu supranti, neturi net, nežinau, ar batinuko nieko iš vis ten, kažkokių rankšluosčių nėra ir viskas atrodo labai prastai ir tu nori 100 pem, nes man yra tai buvę, kur didelė kaina, tai nesąmonė kažkokie vidų iš vis ten. Lovos dėmėtų. Kur rodė, Nidoje atvarė pas motulę, reiškia, antras aukštas, bet kai lipi laiptis, turi pasikelti lubas, kurios yra kaip ir grindis, tokį dangtį, atsivoži, kai jo žvelgia, bet jos iš to padarė žiauriai fan, dėl to, kad paskutinę dieną bukinosi, greit susigalvojusios, ten 3 pano, žinai, ten šampaniukas, visą kitą pasitūsino, pasilinkino kaip ir smagu, bet kai parodė tą dangtį, ta prasme, tu neįsivaizduoji, atvoži dangtį ir išeidamas užvoži
ožį, kaip į šulinį lipti, ta prasme. Ta prasme, čia realiai kaip į palėpę. Jo, tu Čia lipi į partizano palėpę, bet bunkeris. ne vietoj to, kad būtų paprastas įėjimas, tu turi lipdamas dar taip kelti tą Bet čia dangtį. tipo real tu atvarai ir... Taip, tu turi tavo pakelti šitą įėjimas dangtį. yra Su krepšiais, Taip, su taip. vaiku, pavyzdžiui, Jos atėjo, kūdikiu. jos pradėjo, tipo, jos pasimetė, ta prasme, nebežinau, nes nėra kur lipti, ta prasme, tiesiog yra lubos. Jau pasiekė, žinai, kad tu pasiekė savo lubas. Jūs pasiekėt lubas ką tik, žinai. Ir ta prasme, jis sako, ne, čia sako, reikia pasikelti šitą daiktą, ta prasme, nebūkit nepasikėlusios. Jo, tai Beje, vyrai dar Airbnb Airbnb istoriją, aš vėl įsivėliau, nedidelis, aišku. Užkliuvai kažkur. Užkliuvau, Atėnuose, čia kai Koplį buvom koncertukė, pirma naktis, žinai, kaip fotkės apgauna. Nu, gražiai nufotkinta buvo. Kaina buvo tokia nedidelė, žinai, čia, kaip sakant. Porai naktų. Atvarėm, nuskilių skylė, ant tiek tamsu, langai kažkaip ten langai dar kažkokiu užtemdyti, iš vis jausmas, kaip tu būtum Rusy, kažkaip pusiau cokoliniam aukšte, smirda šlapimų prie lango priejus, nes, ta prasme, jis atidarytas yra pačioje ten kažkiek pankai. Kažkas gal pamyža iš lauko, ne? Tada šita buvo dėmė, radau ant pagalvės. Aik, tu O kokios kilmės? Tamsinų kažkas, žinai, gal vaškas vis tiek nepainam pagalvės, ras dėmė, kokios kilmės. Kadangi buvom nusikalę po visos dienos, nusiprausiam, duše laidai buvo. Kišojo duše laidai, nedabaigtas izolkių užvarytas laidas buvo. Ar ten ledą gal norėjo kokį. Tai gal tas dušas skaitosi su, tipo, linksminamasi, žinai, Ne, tai atpalaiduojamas. buvo tikrai blogai, žiauriai supykau, nesąmonė visiškai. O kiek sumokėjai? Blemba, aš sumokėjau 8,5 gal už naktį. Nu tai čia, žinai, Atėnuose čia vadinkim taip, tipo Nu turbūt, papigė, jo, žinai, normalu, aš daug ir nenorėjau tada. Tai ryte baigės taip, kad Gabrielė sako booking.com. Dabar. Dabar čia, ne? Jo, ir mes užsakėm ir išėjom. Ai, aš tiesiog Trauk, tu. Ir aš tada pakomentavau tam bičiui, dabar mano klausimas. kad dėmesį sako, tu ko tu nesakė, aš būčiau čia atėjęs, pakeitęs pagalbės, ko tu dėmesį, nes po to, žinai, review parašiau, kad dėmesį. Nu tai gal matai, ką dėdė, net ir tokių nenaudok iš vis. Nu tai Nu, žodžiu. gerai. Sako, tai ko čia piktinės? Gerai. Pasipiktinam dar. Nu, bet- Apžvelgti, 8 eurų. pasipiktinsiu. Va dabar aš pasipiktinsiu. Žodžiu, apžvelkime. Ponios ir ponai, jeigu jūs dar nematėte, jeigu žiūrite kitose miestuose, gal jau bus draugai parodė, tema yra ant lapuko užrašyti. Nauji Vilniaus paspirtukai. Ar patinka? Iš pradžio labai trumpai pristatykime. Kaip jie atrodo. Tai yra tokie... Dabar ar tai yra paspirtukai, klausimas? Raudoni šūdai, tai nėra vadinkim taip. paspirtukai, tai yra dviračiai. Tai yra Elektromopedas. mopedai elektriniai. Tai yra jo, Elektrinis mopedas, mopedukai ane? atrodytų, labiau mopedukai. Mopedukai, jo, kai kur būdavo, atsisėdi, pavyzdžiui, va taip. miniukai arba deltos. Jo, ir žinai, Stella dar, mano jo. laikais Stella, jo. Stella, ne dėl to. Stellar. Aš su jais, žinai, kaip susipažinau. Kita, žinau, Aš Stella. Jis tave atsitrenkė? Ne, aš gyvenu, nu, jūs matėt, kur gyvenu, žinai, išvažiuoju į parduotuvę, važiuoju vidury gatvės, guli kažkoks raudonas ir nesuprantu, mopedas, ne atrodo mopedas, kažkas, kaip žinai, šernas numuštas krūvinas. Jo, ne? ir jis guli vidury gatvės, žinai, ir galvoju, kas čia kaimynų vaikai, kas čia atsitiko, žinai, gal čia koks įvykis. Ai, buvo. iki jūsų galima davažiuoti su juo? Nu, pas mūsų jų rajone pilna. Ai, šiaip, yra, aš nežinau, okei. kad... Aukštadvario moteris irgi tą patį sakė, kai viena. Čia jau pilna. Girtas grįžai, sako, guli raudonas ant kelio. Aukšta, kas čia, agintas. Jei neišsinuomosi. Paveskit. Gali išsinuomot. Čia mane jau pažįsta, žinai. Pabirbint. Pajojam, gal sako. Pabirbint seną mosą. Seną motopirką. Žinai, užsiveda kaip žoliapjovė. Ir žodžiu. Ir aš kažkaip pravažiuoju tą daiktą, pamatau, kad ten kažkokia žvaigždė ar kažkas logasikė. Ir tada, žinai, kas Ruskiai gal sutapimas, man iš vieno iš vaikų plumpt requestas įkrenta, tipo appsas. Okay. Tipo patvirtink, jis nori prisiųsti appsą ir aš suprantu, kad tai yra tas pats. Aš dabar nežinau, kaip jis čia nėra vadinasi, bet žvaigždutė, jisai- kuri nosį tept reikia. Ne, ta prasme, kad jis vadinasi prašauna. taip, kaip... Neprisimenu visiškai, kaip vadinasi. Nu ir žodžiu, tada grįžo vaikai. Nereikia. Tada sakau, nu ką, sako, jau mes jau pravažiavę. Šeimos sambus, jau Jo, prasivažiavę. jie? jau jie pravažiavę. Ir žinai, aš, pavyzdžiui, buvo daug žmonių, kurie piktinosi tais paprastais paspirtukais. Nu, Jo. ten traukė per dantį, piktinosi ir taip. Man jie nemaišė visiškai. Bet žinok, aš dabar išbėgau praeitą savaitę po miestą bėgioju ir aš taip žiūriu, ta prasme, nu,
už mane vyresnis vyras, važiuoja toks didelis ant to daikto, tas daiktas jo praktiškai netempia net į Gedo prospekto į kalnėlę. Jis dar vis tiek jį ten spaudžia, žinai. Paaugliai, matau, kad juos drasko po du užsilipę, žinai. Važiuoja be šalmų. Sudraskys, labai greitai, jo. Žinai, kad buvo situacija tragiška su paspirtukais, su išmėtytais, kur pralėkė pro tave nemokantis vairuoti žmonės, neturintys supratimų, bet dabar yra dar kitas levelis, yra dar nesaugiau. Ir ką, pavyzdžiui, šitas, kur valdo miestą, šitas Lego žmogeliukas, mūsų meras. Meras, ne? Jo. A, jis taip panašus į jį, ne? Nu, man jo meras kažkaip į Lego žmogeliuką panašus yra. Jo. Kur nieks jo negirdi, nieks nemato, niekas nežino, jis nori, kad tiesiog būtų viskas labai faina, žinai, kur fainas žmogeliukas yra, žinai, kur, net jo aplinkoje girdėjau vadina Lego žmogeliukas, kur yra dėžutė įdėtas kažką. O šiaip čia toks... Ir jis tu turi tiesiog draus tokius dalykus, nesaugu, tu matai, kaip tai vyksta ir tipo savivaldybė išduoda leidimus ir visą kitą. Kosmosas. Temai, kada paskutinį kartą matėt merą kokį klausimų? Taip viešai. Aš mačiau kažkokiam... Humoristas kalbino. Jo, kažkaip rengi, bet taip skysta. Žinai, kai... Kodėl aš taip stumiu, viskas tvarko? Gal dėl mokslininkų gatvės geležinio vilko sankryžos neišasfaltavo gal tau kažko tai? Ne, gal dėl to, nežinau. Klausykit, prieš porą vasarų buvo panašus daiktas, mėlyn tokie žydri elektriniai motoroleriai. Ir jie dingo, man atrodo, po 1 ar 2 sezonų. Skokai, aš puikiai įsivažinėjau, kadangi buvo tiesiog išmėtyti, bet kur tu pasimi, yra šalmas viduje atsidarai. Jo, bet ten biški dar toks jo. Aha, rimtesnis. Tai buvo fainai, jo. O jiems gal reikėjo teisės turėti, pažiūrėjau, ar kažką? Ne, nereikėjo. Tu gali ten jį užsiregistruoji nuo 16. Nes, pažiūrėjau, dabar šitas daiktas. Gatve gali važiuoti. Jis yra motorolerio teisę turintis. Ir dabar kas atsitiko, dėl ko jie išėjo iš rinkos? Kadangi jie juos statė kaip elektrinius paspirtukus. Prie Seimo buvo ant tos aikštės, bet tai yra motorinė transporto priemonė. Tu jį turi statyti parkavimo vietoje. Tik mašinų parkavimo vietoje. Viskas jam ragas. Jie užstatydavo, pykdavo, žmonės neturi kur mašinos pastatyti, nes yra skokų, žinai. Bet dabar dar yra geriau ant pėsčiųjų takų, visur yra primėtyta raudonų šūdų. O pastebėjai, kad vietos yra užžymimos. Boltas dabar specialias vietas senamiesty. Bet žymimo vieta yra, bet tas pats, kad, žinai, viešam tūlikė yra kluziko skylė, bet ar kas nors, žinai, pataiko. Ne, bet tu negali palikti kitur, ar gali? Kad gali būti numestas. Tas kvadratikas. Gali, bet... Žinok, aš nesakysiu tiksliai, bet aš kiek esu matęs tų pažymėtų vietų, jos visos yra tuščios. Aš nežinau, ar gali kitur, bet aš žinau vis dar, kad guli belenkur išmėtyti paspirtukai. Taip, čia 100%. Klausykit, gerai. Gerai, važiuojam. Dar... Kas, netraukia, tu. Neužkrito ten kur nors. Ne, viskas, daugiau nebeužteks. Ne, tai yra viso kito, bet... Šitos irgi reikės paragauti. Šitos reikės pakartoti. O, vyručiai, nu ką, vyrai apie vyrus. Vyrą, nežinau, ar vyrai iš vis. Lietuviškas Tinder Swindler ir jo istorija. Ar ji verta malkų? O kurienam šitą istoriją? Čia mes kalbėsime apie tą bičą. Jo, aš uždaviau tą klausimą. Apie bičą, kuris numelžinėjo moteris. Panas, jo. Jo, atvirkštinis variantas, ne atvirkštinis toks pat variantas, bet tik ant pinigų mažiau turbūt 100 kartų, kas buvo. Kur buvo? Kokioje šalyje prieš tai Tinder Swindleris buvo? O, palauk, Britanija gal ne? Britas gal man, nenoriu sumeluoti, filmas geras tas. Aš nežinau, jį dabar kalbino ten visi kiti, aš asmeniškai pažiūrėjau epizodą. Kur Rolką kalbino, pažiūrėjau šitą? Ne, aš pažiūrėjau, kur Skirmantas kalbino ir po to dar pažiūrėjau dar kitą epizodą, nes Skirmantas dar įrašė iškart būsimą atsakymą, nes jisai pamatė, kada jis pas Rolą. Ir jisai sako, žiūrėkit, man labai įdomu, kaip jį ten pakalbins, bet aš iš karto dar sudėlioju tam tikrus dalykus, kad jūs klausydami žinotumėt ir tą kitą faktą, žinai. Tai koks tas faktas, nežinau. Mano galva, kad tai yra, tiesiog, bičas tiesiog gyveno iš moterų, ką čia pasakyti. Bet čia tiek ir yra, nieko daugiau tame nėra. Ne. Aš suprantu, situacija yra tokia, yra aklai įsimylėjusios moteris, panos, kurios daro viską, kad išlaikytų bičą. Tai taip yra. Bet, kaip? Bet jos tai daro savo noru. Jo, bet jo savo noru, bet bičas irgi yra pagerintas, Tai bičas tai nešnekoris yra kaip reto. Man atrodo, žinai, yra baisu, kaip jis dabar vartos ten išgaidžio. Šiuo metu, žinai, kad tipo jis nieko nedariau, čia iš vis nieko nebuvo. Aš labai priklausomybę nuo moterų turiu, ten gydosi. Mokėjo, žinai, narcicizmas, visą kitą, ir durnumas dar pridėkime. Bet, jis gražiai ten pudrindavo, bet, žinai, kaip ta moteris pas Skirmantą viena kalbėjo iš vis ten su veidu, su viskuo, žinai,
Gražus bičias, įsimylėjo, ten kažką, žinai, tikėjo bendra ateitim, mokėjo jisai gražiai kalbėti, kad čia tuoj gyvensim gerai, reikia tik dabar biškį padaryti, žinai. Aišku, kai tu jau iš šono klausai tų žingsnių, tipo, jis ten norėjo, aš nežinau, kad ten įsteigti kažkokią įmonę, kažkokiais savo planus, jo, mytybos planus, bet pradeda nuo apsipirkimo Portlande. Ir autopliuse. Mitas, legenda turi būti didelė, o pradžioje reikia tiesiog nugręžti babkių. Vis tiek niekas neįvyks, tai nesamus dalykus, nesamas pilis. Tai žodžiu, tai... Man atrodo, kaip jisai ten jo, gal pokvalis sakytų, bet pas jį planas, kaip jisai eina miegoti, pažiūrėjau, užmiegos kokią mintį, kas bus rytoj. Jis strateguoja. Jo, vadina, intelektualiai yra nelabai, reiškia, pažengę žmonės, bet jie turi tokį intuityvų vidinę įmą, žinai. Ir tu pažiūrėk, mesgi vyrai, neatsimenam kartais sakėm ar nesakėm savo žmonai, o jis su trim ten ar kiek vienu metu. Taip, žinai, kur čia mokyti, suprantu. Lego, tavo minėtas. Žinai, yra toks pasakymas, kad vyras turintis 3 meilužės mieste žino kelius geriau nei veizas. Šiaip jo, ir taksistas dar. Nes tikrai, nes, nu, tipo, tu niekada neimi tais keliais. Taip ir čia. Žiūrėkit, man dėl ko šitą istoriją, man labai patinka pasekmė tos istorijos. Nes labai daug ir ypatingai moteris, žinai, kaip jis galėjo, jis pasinaudojo dar kažką. Ir tada keli klausimą. O tai Hebra, jūs nematėt, kad daugybę metų, daugybę dešimtmečių vyrai jau seniai perka moteris, nuperka jų dėmesį, moka pinigus, čia pradeda nuo paprastų moterų ir baigiant čiulpėdromis, kurios iš to gyvena, žinai, gręžia, meluoja, manipuliuoja, gyvena ir nieko tokio. Bet staiga vyras tai padarė, tai ką man, jeigu žaidžiam lygiom teisėm, išmokime, 50-50. Išmokime galų gale nebepirkti žmogaus. Nes kur dabar esmė? Šiandien, sakykime taip, labai graži moteris, ji jau žino, kad sėkmė ją lydės tiesiog totaliai. Univerą gali baigti, gali nebaigti, ta prasme, žinai, riomeriukė pasimokyti, reikia, nereikia. Bet bičelis įkris tikrai neištinderio. Nes jos žino, iš kurios lentynos ims, supranti? Jos žino. Tai vadinasi, šitas žmogus savo lemtį nulėmė jau per savo išvaizdą ir ima, gauna labai daug iš gyvenimo, ar ne? Nors tai nėra pelnytas gavimas iš esmės. Kaip pasverisi, žinai. Jo, bet tu manipuliuodamas tik savo išvaizdą, seksizmu ir lytiškumu, tu tai gauni, žinai. Bet va čia taip irgi nutiko. Moteris, kur yra vidutinė, moteris nori nusikabinti per gražų, ne jos nosį bičą, ir jų už tai susimoka. Vyrų ir moterų pasaulyje tai yra kasdien vykstantis dalykai, bet apie tai niekas nekalba. Nu čia, žinai, toks, nežinau, bloga gal analogija, mytių, jeigu atvirkščiai irgi, ta prasme, yra moteris. Ne, bet mytų, matai, tu irgi vyrus. Tu priekabiauji, žinai, ta prasme. O čia, tiesiog, tu matai, vyras išnaudojo moterį, žinai, tai va, moteris, man atrodo, irgi turi su laiku jau pradėti dalykų, žinai, kad neišnaudokit ir vyrų tuo atveju, žinai. Geroji žinia, kad jis ne vienas šiuo metu Lietuvoje. Ai, tokių tikrai yra. Tikrai yra, jo. Tai tas dalykas gal... Šiaip aš dabar pats susimašiau, žinai, aš vis tiek esu jauniausias iš podcast'o. Ne, Saulius gal jaunesnis. Gal dar man, žinai, šansų būtų vis tiek barzdas. Aš jau savo susimokėjęs, viskas gerai. Ne, mes matėm tave epizodo pradžioj be marškinėlių, tai jau verta iš tikrųjų pasistengti. Jo. Jeigu tu gali į gaurus įsisekti mikrofoną, tai čia jau yra levelis, žinok. Gal aš irgi sušaudyčiau. Žemiau diržo į tuos gaurus galiu. Ir staiga neauga. Ta prasme, kaip jūs reaguotumėte, jeigu staiga pamatot mane po 3 savaičių, kad pradedu vesti treniruotės moterims. Nenustepčiau, aš manau, kad mums pritrūktų tos drąsos, to naglumo, pavyzdžiui, man reikia... Bet moralinė perlip tokia, ne? Neįmanoma, man reikia, pavyzdžiui, ten, kur legaliai pasiskambinti, kažką paklausti, užsisakyti, paprašyti, man kažkaip nebemalonu, nenoriu vadybinti, o čia tu kiekvieną dieną pasileidai į visišką melo pasaulį, manipulacijų pasaulį, nebent tai pradeda vežti tave. Žinok, aš neįsivaizduoju, bet aš kai klausiau, aš nebuvau ten, aš negyvenau, žinai, bet kai ten pasakoju, kad, ta viena moteris ten tikrai daug investavo, būtą nuomavo, ten fotosesijas darė, rūbus pirko, visą kitą, žinai. Bet tuo pačiu į tą būtą su koldūnais arba kitokiu maistu, nes jis net maisto niekada neturėdavo, jis skambindavo dar kitai poniai, gal atvaryk pas mane, bet atvarydama, davai, prigriebk. Labai daug visko, nes pas mane nieko nėra, žinai. Ir sako, aš jam atveždavau, dafiga maistų. Jos vardas Barbora, tas moteris? Nežinau. Ir tai būtą nuomoja kita.
O pas tave vakare atvyksta dar kita, o ten dar kita yra kažkur. Čia yra jo šizoidiniai dalykai, jau prasideda. O jūs girdėjot, kaip asmenybių susidvejinimai, susitrenimai, kada tu jau pradedi gyventi kaip atskiri žmonės, tu prasme. Girdėjot, kur jį surado, kaip jį pričiupo? Grupse. Tam pačiam, kur mes kalbėjom porą podcast'ą. Ai, kad jis ne tavo vienintelis. Kur panas, panų grupse jo aptarinėja tinderinius, žinai. Ir per ten jo susirašė kažkaip. Tas toksas, jo, ir kažkaip, o kaip šitas... O, sako, labą dieną. Tai šitas čiagi mano, jo. Žinai, ar kažkas ten. Žinai, kaip būna draugas. Ne, mano. Nu jo, čia, žinai, temelė atrodo, biškai keista, kad Lietuva, tarsi, galbūt jaunesni žmonės, ar ne, tuo gyvena, ypač moteris, žinai, kurios mėgsta tarpusavį padiskutuoti ir visą kitą. Keista, kad išlindo, bet matyt, čia kažkur yra kažkokia aktualija, supranti. Kažkas buvo, visiems buvo įžeista kažkokia ambicija vidinė, žinai. Pamąstymai. O kaip galvot, kaip baigsis jam? Nu, jis ta prasme, verslas žlugo. Ne, kaip turbūt. Manau, kad niekaip jam nesibaigia. Juridinė prasme, be abejo, turbūt, kad niekaip. O moralinė prasme. Jis moralinis išvažiuos. Moralinė prasme, tu pažiūrėk, prasme, niekam neįdomu. Gritė prišiko užteršė žoskai, Geo prišiko marės, ta prasme, leido nuodingas atlikas. Šiandien visi varo, ta prasme. 2 dienas nepirko šį popierį, o po to, žinai. Krabas, ta prasme, Mordorui ruskiams, ta prasme, gamina, nu, ta prasme, per savo lasdeles gamina bombas ir žudo ukrainiečius. Kam nors įdomu yra. Tarsi, krizė yra šiandien, rytoj pratyli, tarsi, ir poryt nieko nebėra. Tarsi, man atrodo, kad jis dar turės sėkmę. Netgi tas pats, blemba, žudikas maniakas, Tedas Bandis Amerikoje, ta prasme. Įsivaizduoju, kadangi buvo gražus, fainas, pats save gynė kaip advokatas, reiškia, teisme, nors buvo nužudęs ten keliasdešimt moterų. Jis turėjo žiauriai daug gerbėjų, kurios dievino, gerbė ir norėjo su juo santykių, ta prasme. Žinodamas, kad jis nužudė minimum 30 moterų, dėl ko prisipažino pabaigoje gyvenimo. Bet žiūrėkit, aš manau, kad jeigu Vilhelmas, kurio pavardės neprisimenu, sugebėjo pasikeisti vardą ir pavardę ir važiuojam toliau ir viskas gerai, nu čia kuris mūsų ministrė paskraidino ten kažkur. Ai, šitas bičelis. Domantui lieka tą patį padaryti. Tiesiog nueini pasikeiti vardą, pavardę. Beje, aš pažįstu vieną žmogų, kuris pasikeiti vardą ir pavardę. Aš sakau, ar tai yra sudėtinga. Sakė, tai yra tiesiog skambučių klausimas ir formos užpildymo klausimas. Šiaip, jeigu tai būtų Amerika, šitas bičas iš vis atsidarytų savo sporto klubą, leistų ten marškinėlį, žinai, kaip būna, jie komercializuoja tokias keistas istorijas. Galų gale tas britų serialas apie tą gerbėjų persekiotoją, kaip jis vadinasi, nu... Apie tą briedžiuką. Briedžiukas. Baby Reindeer. Baby Reindeer. Jo, atvasme, tai ta moteris, kuri yra neva apkalbėta ir auka. Sėdi kalėjime. Jau, nesėdi kalėjime. Nesėdi kalėjime. Ji keliauja per televizijos šou ir šneka ir ginasi, kad taip nebuvo ir panašiai. Bet ji pagavusi spaudimą, patyrusi psichologinį, galbūt tam tikrą prasme kažkokį smurtą, psichologinį spaudimą, iš to irgi netgi gyvena. Tarsi, žinomumas tai yra, nu kaip, žinai. Kodėl? Taip, pažiūrėsim, kaip tas bičias išnaudo, žinai. Gal dabar kaip tik atsiras moterų, kurios sakys, nu žiūrėk, reikia tave ištraukti, žinai. Jo, piniginė dieta, numesi ne tik lašinius, bet ir babkes. Jo, yra dabargi Instagram'e nauja ta ponė, matėt, gal jinai eis pasisportuoti. Nu, ta, kur su geliku važinėja ir turi kažkokį ispaną vyrą. Ir kur kelia tokius reelsus kažkokius, aš nežinau, kaip jinai vadinasi, kaip jie atras. Nu jo, ten šiaip... Manau, kad jie būtų gera pora šiaip. Nu, ta prasme, tikrai. O, jis galėtų, bet neaišku, kiek ilgai melštų, ta prasme. Va tas Juanas, neaišku, kiek turi tų pinigų, žinai. Bet gal turi. Nu, panašu, kad turi, mašinos tikrai geros. Jo, tai va. Klausykit, mes buvom... Kalbant jau apie mūsų gerbėjus, kurie nori karts nuo karto ir kažkokių istorijų dar iš šono, žinai, ne tik apie mūsų gyvenimėlius. Apie tos 2 laiškus kalbėjome. 2 laiškus parašė mums, jau gausybė. 3 dar įdėjau, 3 nepamšiu. Ai, 3 laiškai atėjo, laiškų kruša užpylė, užlaužė paštą, Centras LT lūžo. Jeigu gali, tiek neberašykit, prašau. Rašykite komentarus YouTube, nes mailas nebetlaiko, nebesuseka. Ir sako, gal kažkokių dar istorijų. Tai mes davėm tokį iššūkėlį viens kitam, kad šiam podcastui pasiruošt papasakot apie pasaulyje gerai žinomus lietuvius, nors galbūt mes nelabai žinom, kad jie lietuviai, ir iš vis, kad jie kažką įdomaus padarė. Tipo, kažką įdomaus nuveikia lietuviai arba lietuvių kilmės žmonės. Jo, kurie turi lietuviško kraujo. Nu, visi žino Anthony Kiedis, ne? Red Hot Chili Peppers. Taip, bičas, lietuviško kraujo. Kas dar? Netgi Šonas Penas. Šonas Penas, ne? Didžioji dalis yra per žydišką liniją, kadangi daugiausiai intelekto, daugiausiai išsilavinimo, jo litvakų giminės atstovai.
Tai yra daug, nu, prasme, Charles Bronsonas, aktorius Hollywoodo, beje, kaubojų, reiškia, geriausias vaidintojas. Taip. Ruta Lee, galų gale visa kita, bet atkapstyti tokių, kur nustembi, va čia yra prikolas. Simas Kudirka gal, ne, iš Šuolio. Simas Kudirka, Šuolis, jo. Koks nuostabus filmas. Galima tą bičio istoriją irgi, wow. Šiaip tai jo, čia yra dega lemputė išsijungti, nes atsiprašau, čia po tavo šito, aš dar nesu atsikūręs parametrų. Tai kažkaip jau truputį... Aš gal pradėsiu labai trumpai. Galiu malkelį vieną. Prašau, aišku. Aš gal pradėsiu labai trumpai, nes aš tiesiog ieškodamas ėjau per visur ir aš nustebau, atradęs tokį faktą, kad tipo jo tikrasis vardas yra Richardas, šiaip, bet tipo jis vadinosi Dick Butkus. Dick Butkus. Dick Butkus. Ir jis buvo lietuvių kilmės amerikietiškojo futbolo žaidėjas. Ir jo vardo taurė įteikiama kiekvienais metais geriausiam amerikietiškojo futbolo gynėjui. Iki šiol įteikiama. Kaip supratau, iki šiol. Ir jisai tipo buvo monstras visiškas. Lietuvio vardo. Ir ta prasme, tikrai padaręs daug laimėjimų, aš jų nevardinsiu, bet, nu, tipo, pažiūrėkit, vat nuotrauką galiu įdėti, čia jau matos kažkaip private jetas, fotelis geresnis. Jeigu metais, kad suprast, apie ką yra kalba, tai čia yra jis kem 2 gruodžio 9 gimė ir Anapilin 23 spalio 5. Laikotarpis, kada jisai gyvena. Tai vat, tai apie jį aš labai daug nežinau. Kitas dalykas, nes apie jį neradau daug info. Mane nustebino, čia aš galiu galbūt parodyti savo neišsilavinimą, nežinau kaip jūsų, bet mano vienas iš nuostabiausių šiaip filmų, kurį aš esu matęs kokius 3 kartus, rodys 4, pažiūrėsiu ir 4, kažkaip ankstyvą pavasarį viena televizija visada rodo. Kalbu apie Forestą Gumpą. Taip, klasika. Labai tai tai ar jūs žinote, kad Oskarą už šitą filmą turi Robertas Zemeckis? Nu taip. Taip, režisierius. Robertas Zemeckis, kuris yra lietuvių kilmės, gimė Čikagoje, jo tėvas lietuvis, motina italų kilmės amerikietė ir va. Ir prašau, aš nežinojau. Kaip Jasonas Sudeikis irgi aktorius. Jo, kur šitą vaidino dabar serialą, trenerį šitą, kaip vadinasi šitas serialas? Blemba, žinau, apie ką kalbėbį nepasakysiu, jo, treneriuką jis vaidino. Nu šitas, blemba, žinok, neklauskit manęs. Jasonas Sudeikis, šiaip fainas bičelis. Neklauskit manęs. Su pavadinimės be šansų. Žinot. Gerai, o dabar pakalbėkime apie dar vieną bičą, apie kurį aš pasakau. Tedas Laso. Tedo Laso legenda. Ne, Tedas Lasas serialas. Pakalbėkime apie dar vieną bičą. Tai tu apie visus iškalbėsi jau dabar. Kuris mane labai... Aš išpasakosiu, nes paskutinį žinau, kuris mane labai nustebino. Nes mes kalbame apie Vinco ir Marės Ramanauskų šeimoje gimusi sūnų Joną. Okay. Gimė iš kur? Kol kas nieko nesako. 1905 metais. Augo skurde, tad labai greitai susiviliojo pagundomis pelnyti pinigų, kad ir nelegaliai. Kasyklose dirbęs Džonio tėvas puikiai išmanė, kaip sprogdinti anglių arba molio klodus. Iš jo išmokęs darbo su sprogmenimis ypatybių, pasitelkęs išmanę sūnus greitai žinias pritaikė seifų sprogdinimui ir tapo žymiausių seifų plėšiku. O vėliau ir sumaniausių bėglių iš griežčiausių saugomų kalėjimų. USA. Ne, čia mes kalbame apie Škotiją. Aš galvoju, kad tu eisi prie Karpio, reiškia. Alkatrazo dalykai, kur bandė bėgti. Žodžiu, aš visiškai netyčia atradau bičą ir čia beje bus kalba apie tai, kad jis yra džentelmenas Džonis Ramenskis. Džentelmenas Džonis Ramenskis, kurio tėvai yra lietuviai. Jo istorija, kaip jis tapo Ramenskiu, yra tokia, kad pradinėse klasėse mokytojai užsikniso jį vadinti Ramanausku ir tiesiog jį pavadino iš pradžių vienaip, tada kitaip. Ir aš, beskaitydamas internete, šiandien atradau, kad yra apie jį parašyta knyga. Aš be jokios abejonės, kadangi yra elektroninė versija, tą knygą nusipirkau, parsiunčiau ir pusę dienos skaičiau, tai aš iš karto nušokau į tą vietą, kur yra rekomendacija. Nerekomenduoju, nes tiesiog tragiškai parašyta knyga. Antirekomendacija. Kur tu tiesiog skaitai
škotiškai Tu supranti, kad tu skaitai lietuviškas raides ir žodžių kratinį, bet ką jie to nori pasakyti neišėjo. Bet žodžiu, šitas bičas, labai trumpai, šitas bičas, jisai, žodžiu, iš karto nuo vaikystės ankstyjo kasykloje dirbo, sunkiai dirbo, tėvas anksti numirė, ten liko mama, jis turėjo, man atrodo, 2 seseris dar brolis irgi pasimirė ir jam reikėjo kažkaip prasimanyti dalykų. Jisai susidomėjo tais sprogmenim ir jisai patapo tiesiog, iš pradžio, aišku, pradėjo ten smulkiai kažką plėšikaut, kolonijos, tada užaugo ir tada pradėjo imtis rimtų reikalų. Nu, tipo, sprogdint. Seifus, bet jis turėjo, kodėl jis yra lyginamas netgi su Robin Hoodu, dėl to, kad jis turėjo braižą, pavyzdžiui, susprogdinę seifą arba vietą, jis išmoko, pavyzdžiui, kaip nukreipti, kad dinamitas sprogtų, jeigu reikia į viršų, jeigu reikia taip. Ir jis sakoma, kad netgi mėgdavo išsprogdinės vietą, ją po to, kiek galima, kol tavęs nesusėmė, šiek tiek apsitvarkyti, kad nepalikt bardaką. Pedantas. Jis buvo džentelmenas. Kitas dalykas, jis niekada nebandė ir neapiplėždavo žmonių, pavyzdžiui, kurie turi turto uždirbę savo sunkių darbų. Jis visada stengdavosi apiplėšti žmonės, kurie yra, pavyzdžiui... Sunkių darbų žmogus neturi turto. Ta prasme, žino, kad yra įmonė, kuri yra apdraudus savo turtą, tokia jam tinka. Nes, ten kažkas draudimą sumokės ir žino, kad dar kartą darydavosi, išsiaiškindavo, tipo. Wow, kad dar kartą galės grįžti ir dar kartą galės išsprogdinti. Bet, pavyzdžiui, aš dar galėčiau papasakot labai trumpai apie jo spalvingą biografiją, kad, pavyzdžiui, per ilgą nusikaltėlio karjerą jam būtų priklausę apie 60 metų kalėjimo, bet pritaikius įvairias amnestijas už grotų praleista tik kiek daugiau kaip 40 metų. Truputėlį gavo. Tai va, ir jisai, pavyzdžiui, labai dažnai pabėgdavo iš kalėjimų, rašydavo daug laiškų. Ar jis išsprogdindavo išėjimą? Viena istorija, kurią šiandien skaičiau, jinai labai... Prisivalgai dinamitoje. Beje, jisai buvo žiauriai geras gimnastas, jo viršutinė kūno dalis žiauriai gerai dirbo, jis buvo stiprus bičas, tvirtas, jis nebuvo aukštas, jis buvo žemas, bet labai toks, kresnas. Ir jis vieną kartą išėjo į kiemą kalėjime, jau sėdėdamas pasivaikščiot, ir lietvamzdžiu užsilipo ant kalėjimo stogo ir mėtė nuo jo čerpės į apsauginius, kurie bandė jį gauti iš čerpės, nieko gero. Ir prašė 2 virtų kiaušinių. Bet čia yra maladės. Jis ieškojo, kuris iš apsauginių bus Daina Gudzinevičiūtė, nušaustą čerpę lekinčią. Bet, žiūrėk, tarptų momentų, kai jis, pavyzdžiui, jis išeidavo, kurį laiką jam rekomenduodavo, davai pasilaikyk, ir jis sakydavo, man žiauriai sunku laikytis tų rekomendacijų, vėl neit plėš, žinai. Ir sorry, hebra, duokit du kiaušinius, savo turi. Kur tu negali pykti ant tokio žmogaus. Bet, pavyzdžiui, žiūrėkit, koks yra faktas jo biografijai. Savo įgūdžius ir žinias Ramenskis panaudojo ir pasitarnaudamas Škotijai. Per Antrąjį pasaulinį karą parašiutu nuleistas už fronto linijos, Džonis išsprogdindavo tam tikrų aukštų Vokietijos karo vadovų seifus ir parūpindavo kovų eigą lėmusių dokumentų. Seifo fetišas. Įsivaizduoji? Taip pat dirbo dar ir su saugumu. Taip. Jis buvo toks įteisintas vagis, kur jį valdžia, kaip ir paleidžia. Apie šitą aš dar, žinok, neišnagrinėjau. Nes jeigu 40 metų praleido kalėjime, nepanašu, kad turėjo gerų pažinčių prokuratūroje. Nesusitarė vis tik. Tai va. Tai žodžiu, jisai laikėsi principo plėšti tik apdraustas įmonės, ne asmeninė nuosavybė. Čia jau jo dosie skaitai, jis pats parašė. Ir beje, jisai, ten aš skaičiau atsiminimus, kas jį realiai, ta prasme, toje knygoje yra realiai atsiminimai, ten labai gražiai atsiliepia, pavyzdžiui, apie lietuvius, kurie tuo metu varė į Škotiją, visi varė dėl pinigų dirbti į anglių kasyklą, suprant? Ir ten buvo žvėriškai sunkus darbas, bet lietuviai atvažiuodavo, juos laikė Lenkais ir juos vadindavo Lenkais, lietuviai dėl to labai pykdavo ir juos vadindavo arba Lenkais, arba ateiviais, labai dėl to pykdavo. Vadinkit mus geriau ateiviais. Pavyzdžiui, ką škotai sakydavo visada, kad tu visada matai, kur yra lietuviai, nes jie visada, nepaisant to, ar jie yra pasiturintis ar nepasiturintis, jie visada atrodo tvarkingai, švarus, nusiprausę, pasitempę. Nes buvo knygai parašyta, lietuvių moteris mokėdavo rūbą sutvarkyti, jeigu reikia. Nebūtinai naują pirmą. Čia kartais yra gal. Literatūros istorinės, bet aš apie šitą bičą prisipažinsiu,
kol mes nesusitarim kažko paieškoti, aš nebuvau girdėjęs. Kažkokią nuogirdą buvau girdėjęs, bet labai istorija gera, Gintai, bravo, puikiai pasirašiau. Dabar trumpas džinglas, audio džinglas. Atskirkime Ginto ir Mindaugo istorijas. Radio ranča. Gerai, tęsime. Hebra, nežinau, ar esat girdėję, aš tikiuosi, kad esat, jis sako, Vito Gerulaičio vardo turnyre dalyvavo geriausi Lietuvos tenisininkai, taip pat atvyko tenisininkai iš Latvijos, Estijos, Lenkijos ir kitų valstybių. Man Gerulaitis yra visiškai kas kita. Tavo dėstytojas, muzikologas. Muzikologas. Man iš karto tavo dėstytojo, kokia vardas? Viktoras. Viktoras, teisingai. Ir štai jaunasis Mozartas atvyksta į Prahą. Bet čia ne tas, Vitas Gerulaitis. Bet esat girdėję ar nesat iš vis girdėję? Aš esu girdėjęs 100 kartų, bet kas jis to? Buvo geras lėbautojas. Jo, va taip, pirmiausia pradėkim, kad yra tenisininkas. Ar mes turėjom garsų tenisininką? Kažkai, ar jis pirmiausia yra tenisininkas? Ne, jis yra pirmiausia tenisininkas. Esmė, pats save, jeigu jo, pradėkime, neseni laikai, beje, 54 metais gimęs yra. Buvo, nes jau yra dėja pasimiręs. Blondinas, toks ilgais plaukais. Jo, ilgais garbanotais. Gražus. Good looking, ta prasme, nu, savotiškai, bet labai kietai atrodė. 40 metais jo tėvai emigruoja, aišku, prasidėjus karui į USA. Ir 54 metais gimsta Vitas Gerulaitis, nu čia žinai, tradicinė išeivijos istorija ir nieko tokio. Bet reikia tada eiti prie jo nuopelno. Bičas yra savo laiku, kai jau pradėjo žaisti tenisą, įsivaizduokim, 54 gimęs, tai 70 kelintais, link 80-ųjų, 73-5-7 metai jau yra žydėjimo laikas. Jis vienu metu buvo 3. pasaulio raketė. 3? Jo, ir jis laimėjo Australian Open turnyrą, kuris buvo, prasme, tai čia yra vienas iš kiečiausių, Wimbledonas, ta prasme, ir US Open ir Australian. US Open ir šitas. Ir iš esmės bičelis sukusi su Bjornas Borgas, ta prasme, tuo metu buvo McEnroyus, jeigu tokie girdėjote. McEnroy, jo. Filmai netgi yra. Tai čia buvo jo hebra, jo draugelį ir tarpusavį jie visą laiką kariaudavo. Sakoma, kad dabar jis dar įeina į geriausių visų laikų pasaulio tenisininkų, nu, tokį 30-tuką, 40-tuką į tą tarpą. Jo. Vytautas Gerulaitis. Bet dabar čia prasideda, matai, kiti dalykai. Truputėlį tokių faktelių esu prisirašęs. Klok. Turbūt. Tai, kad jis yra tenisininkas, tai čia yra tik vienas dalykas. Su kuo jis sukosi ir ką jis darė, tai yra visai kas kitas reikalas. Iš prigimties žiauriai charizmatiškas, žiauriai mergininkas, žiauriai tusovčikas. Įsivaizduokit, kaip mes, tik savo laiku įgavęs galios ir nesuvokiamą kiekį babkių. Įsivaizduok, geram turnyrė sulošęs, jis gauna pinigų, laimėjęs kažkokią, prasme, nu ten, vieną iš turnyrų. Gauna pinigų, perka, nu ką čia nusipirkus, tai iškart ima Lamborghini, ta prasme, žinai. Pasijo Bentley, Mersa ir visa kita, numeriukas pas jį irgi buvo visą laiką kietas. Koks? Vitas G, žinai, ta prasme, jo, Vitas G. Ir vakarėliai. Gaila gėliko nebūtų. Jo, kadangi jis gimė Brukline, New Yorkas buvo visiškai jo veiklos zona, o Manhattan'e tuo metu visi, ta prasme, sukosi, kas tik įmanoma. Tai ten ir Mikas Jaggeris, Steve'as Tyleris iš Aerosmithų, nu visos tipo superžvaigždės. Klubas buvo, į kurį eidavo visi. Jo, jeigu miegodavo, tai tik su supermodeliu, superžvaigždė, tu prasme, jai neįdomu. Ir jis buvo visiškai jo to klubo, garsaus klubo studio 195 studio 1954, tipo superžvaigždė. Kilometrinės eilės, bičas atvaro, VIP ložę ir visiems stato dalykus. Turėjo jie tokį prikolinę dalyką. Aš noriu būti. Tuo metu ten tipo hebrytė, kažką žolytė parūkydavo. Jo, alkoholis, tekila, visa kita, bet Vitukas baisiai mėgo pasiurbliaut. Jo, pasiurbliaut. Pasiurbliaut būdavo. Vienas jo mėgstamiausių tipo bairių būdavo taip, susipila baltus miltelius, reiškia, į balioną. Reiškia, iškelia į viršų, išmeta ir susprogdina su adatėlė, žinai. Sprogsta balionas ir viskas, žinai, įsitaško į orą ir ryte hebra ten lupa ir atsigaudinėja, ta prasme, ir liksmas. Jeigu dar nepavyko sugaudyti visko ore, dar vieną paleidžia, ta prasme. Viskas ore. Tada jo, atsitūsinę, darydavo kelias paras, sėda į superjetą ir varo į bet kur, nes visur jį pažįsta ir praleidžia. Mes net nesuvokėm, kokia superžvaigždė jis buvo Amerikoje. Ir reikia įsivaizduoti, kad ten 70
90 kelinti metai, kai jis veikia, Amerikoje yra toks, kaip ir visai aukso amžius, liberalu, daryk ką nori, niekas per daug tavęs nebaudžia. Draksai uždyka vaikai. Draksai jo uždyka, tik paskui prasideda ten su Escobar laikais, Kolumbijos laikais pradeda gaudyti visus kitus. Žolytė, nu žinai, kas čia tokio, viskas yra, okei, gaudo, bet ne taip. Tai va, jo istorija yra tokia ir jis ten... Nu dabar aš jo biografiją paskaitysiu, nes tikrai įdomu. Jo, bet kitas dalykas yra dar, atrodytų, kad tu sofšikas, tai taip, bet dirbdavo žiauriai. Tipo, yra nuopolio laikas, daugiadienis, atsitūsina ir tada pradeda varyti savaitėmis, 8-10 valandų per dieną. Lupa, ta prasme, tenisas. Jo, ir va, tokius dalykus varo. Ir paskui, aišku, nutiko dalykėlis, kad galų gale balti milteliai jam vis tiek, žinai, išlindo per kitą galą. Ir ten 82 užsidaro rehabą, tipo, reabilitaciją. Visiškai dugne. Jo, visiškai buvo, jau visiškai dugne, dar babkių turi. Ir tam rehabė jam, kaip sekės, visai neblogai, būtų gal grįžęs į reikalus, bet nuo perdozavimo miršta jo pažįstama, labai gera pažįstama draugė. Ir bičias supranta, kad, ta prasme, šito reikia užraukti. Jo, tada jau buvo baigęs karjerą, iš esmės, visiškas milijonierius, gali daryti, ką nori. Bet, žinai, ten treniravo, žaisdavo visokius turnyrus, padėdavo tenisininkam jauniem ir panašiai. Ir tada mes atkeliavom į 94 metus, jam yra lygiai 40 metų. Nu, ta prasme, 94? Jo, 94. Tai metai, kai tau kada bus tiek? Rudenį ar dar kitą rudenį? Man bus rudenį, va dabar, jo. Nu tai va, realiai visiškai ginto metų, bičas, jėgų žydėjime. Yra pakviečiamas į draugelio vakarėlį. Nuskrenda lėktuvu, reikia sudalyvauti. Vėl vakarėlį. Jo, prieš tai dalyvavęs kažkokiam turnyrėlyje, pasitempė nugarą, skauda nugarą, sako, nevažiuok, vas čia paini, visą kitą, sako, varau. Nuvarys. Atsitūsina, žinai, ten babūna, eina miegot ir ryte, o tai yra, reiškia, koks čia laikas yra, taip, rugsėjo 18 ryte randa negyvą. Tai va dabar užduosiu jums klausimą, dėl kokios priežasties Vitas Gerulaitis pamiro. 40 metų. Sustojo širdis. O nuo ko? Nu, turbūt nuo tų balionų. Tai tu irgi... Nu, aš galvoju, kad baltų miltelių perdozavo ir Nu jo, kaip rašė laikraščiai, kad jo mirtis, tipo milijonieriaus, žiauriai talentingo, charizmatiško žmogaus mirtis buvo verta $1,44. $1,5 iš esmės mirtis. Ir tuoj paaiškinsiu, kodėl. Jis mirė nuo anglies monoksido. Arba liaudiškai tariant, smalkių. Esmė yra tokia, jis gyveno Afigienoj Turčiaus viloje. Nuėjo miegoti tvarkingai, balius buvo koks buvo, ta prasme, nieko ypatingo, fainas, dar jaunas žmogus, nueina miegoti, ryte randa negyvą. Pasirodo, meistreliai, statybininkai buvo sumontavę variklį, kuris šildė baseiną. Aš nežinau, ar variklis buvo varomas dizeliu ar benzinu, labiau turbūt benzininis kažkoks, prasme, variklis. Ir buvo išvesta duslerkė. Bet buvo per trumpa duslerkė ir tas duslerkės galas buvo prie pat kondicionieriaus. Kondicionierius įtraukė garus ir stūmė į Vito Gerulaičio kambarį ir jis gavęs kažkokią dozę anglies monoksido arba smalkių tiesiog numirė. Nieko nežinau. Kaip žmonės nusižudo garažuose įsivedė. Tai sakoma, kad dar metriukas šito vamzdžio arba $1,5, kiek tuo metu kainavo, tiesiog šūdvamzdžio galas, būtų, nu, prasme, nieko nebūtų buvę. Tai buvo, nu, tipo, siaubinga klaida, brokas, paskui teismai ten vyko dėl netyčinų nužudimo, nieko nepavyko įrodyti. Jo, vamzdelis nemiegojo tam kambarį šiandien iki tol. Naujas variklis buvo uždėtas. Ką tik buvo padarytas baseino šildymo variklis. Ir prisitraukęs smalkių Vitas G. Bet čia neįtikėtina istorija. Jo. Mirties istorija ypatingai. Ir svarbiausia, kad tiek atsitūsinęs ir taip žoskai gyvenęs, ar ne, visiškai, nu, tipo, sasimės judesy, žinai, numiršta visiškai banalia mirtimi. Tai va, 94 metai rugsėjo. Bent jau nieko nepajutė, tiesiog užmigo. Jo. Toks šitą. Geras. Nu, labai įdomu. Nežinau nieko tikrai. Aš žinau apie tą žmogų, girdėjęs, kad jo vardo turnyrai, bet kažkaip niekada nekilo ranka paskaityti. Žiauriai charizmatiškas žmogus, žiūrėjau video visokius dalykus. Tai tu trauk prie to paties dar, tada perėsim ant Sauliaus ir... Ne, gal ne. Kita istorija per ilga bus. Žiūrėkit, vyrai, kuršiu per balsas. Žiūrėkit, vyrai! O jeigu aš bandžiau, ieškau konkretaus žmogaus ir suradau tokį faktą, nuo kurio čia užsikabinau. Apskritai, kalbėjom apie Ameriką, ne, pirmieji išeivijos
žmonės, lietuviai garsus, bet nuo ko viskas prasidėjo? Kas buvo tas pirmasis lietuvis nuvykęs į Ameriką? O čia, palauko, čia įmanoma žinoti šitą dalyką? Pasirodo yra, jo. Pasirodo, Kristupas Kolumbas. Nes jis buvo lietuvis. Portugalas. Mindaugas teisus tuo, kad mano istorija nuo to prasideda, kad suvokti laiko kontekstą. 1492, 1492 metais, palauk, prieisiu, Kristupas Kolumbas atrado Ameriką. Tada įvyko atradimas. O ten jau gyveno lietuvis. Darau, ką veik? Tada po čia vaikštai. Po dviejų, čia kontekstui, žinai, po 200 metų 1606 Anglijos karaliui Jokūbui davus leidimą, pirmieji 3 laivai išplaukė kolonizuoti Ameriką ir 1607 pasiekė Virginiją, reiškia. Čia jau pirmoji kolonizacija. O ten jau buvo Teksaso, sutiko Teksaso šerifą. Šitągi. Čeką Norisą? Čeką Norisą. Nu, panašiai skamba. Tai gerai, dabar yra nepatvirtinta istorija, tai yra kalbos raštai, bet faktų nėra. 1608, tai vat, po poros metų kapitonas Džonas Smitas toksai atgabeno kolonistų grupės, reiškia, iš Lenkijos ir Vokietijos, tarp kurių galimai buvo ir lietuviai. Taip, iš uostų rinkdavo čaivus, sakydavo, nu gal kažkas, žinai, laivą, tai tikėtina, kad čia buvo tikrai ir lietuviai. Tik priminsiu, kad tai yra likę beveik 60 metų, kol bus įkurta gubernija. Nu, taip, būtent. Tai va, kiti pasakojimai sako, kad, reiškia, tarp Karibų jūros, Tobago ir Gvadelupės salų kolonistų buvo ir lietuvių. Ten, vat, kai atvyko Hebra, irgi buvo lietuvių. Jie atvyko iš dabartinės Latvijos Kuržemės. Kažkaip, vat, nežinau, ten buvo Lietuva kaip atrodė, bet, ta prasme, jie rašoma, kad iš Kuržemės. Gal dėl to, kad kuršiai, iš kuršių, ta prasme, pusės, kuršių, jo, prie jūros, ne? Tai gal dėl to, kad buvo geri jūrininkai ir jie, tipo, galėjo plaukti. Galimai. Į laivą žmogaus, nemokančio elgtis su laivu, būre ir visa kita, tai, nieks nepriimtų. Turbūt, ne, žemyninės gilumos. Jo, latgalių. Žodžiu, tada jau faktai prasideda, kad Gvadelupės lietuviai persikėlė į žemyninę Ameriką ir Hudsono upės krantuose įkūrė koloniją, kurią pavadino Aušra. Ir tai buvo rašoma toks pirmas neoficialus New Yorko pavadinimas. Kaip? Kaip vadinasi? Aušra. Angliškai ar taip? Kaip skamba? Ausra kažkaip, o tai buvo parašyta. Nes čia nuo lietuviško tipo žodžio? Jo, nuo to lietuviško žodžio, nes jie buvo, tipo lietuviai. Dėl to yra kažkur ta kolonija prie Hudsono upės gyveno. Kas yra čia, New Yorkas, Manhattanas, jo. New Jersey's, New Yorkas. Aušra. Tai čia yra tipo lietuvių vadinamas toks, pirmas New Yorko pavadinimas, miesto. Žiauriai įdomu, einam toliau. Tada apie pirmąjį tą lietuvį atvykusi oficialiai ir tai rašytinis šaltinis faktas užfiksuotai. Tai vyko 1659. Į dabartinį New Yorką, tada tas miestas dar vadinosi New Amsterdam, atvyko, reiškia, mokytojas ir lietuvis profesorius Aleksandras Karolis Kuršius. Aleksandr Karolus Kurtijus. Kuršius taip jisai vadino. Okay. 2 metus jisai rektoriavo mokykloje, buvo tiesiog jam, darbas toks pasiūlytas. Kuršius buvo pasamdytas už 500 florinų, atsiprašau, rėmėjų, arba $200 metinį atlyginimą. Gavo sklypą sodui arba daržui New York'e. Kas čia Manhattan'e? New Yorkas. Blem, aš visai sakau, reikia savo laiku kažkur nuvaryti. Kažkur pradėti. Savo laiku atvaryti ir savo laiku išvaryti. Ir dar gavo 100 florinų kažkokių tam pinigų prekiams. Nu tai va, Kuršiui tam buvo leista papildomai uždirbti teikiant privačias pamokas. Jisai mokytojas, žodžiu, mokė. Tada 1643, čia truputėlį grįžtant apie šio atvažiavimą, Niderlandų kolonijas vadinosi New Amsterdam, kai Olandam priklausė, jie kolonizavo. Gubernatorius Amerikoje pareiškė, kad jo sostinė naujasis Amsterdamas gyvena žmonės iš 18 skirtingų Europos šalių. Nu čia jau pradėjo plaukti ne tik lietuviai, bet dar iš 17 kitų. Va, tai nežinau, baris toks, kad ten New Amsterdam, jeigu būtų tas pavadinimas išlikęs, tai reikėtų Franko Sinatrai dainą pervadinti. Jo, ne New York, Amsterdam. Nu jo, tai emigrantų pastatytas reikalas. Ar pakas buvo Jay-Z, New York, Amsterdam. Tai va. Žodžiu, tai vėliau britų kolonistai pervadina į New Yorką. Čia yra 2 istorijos. Pirmas lietuvis ir kaip New Yorkas tapo New Yorku. Bet žinai, Britai jo, naujasis Yorkas, tai naujasis Amsterdamas, žinai.
Ne, Naujasis nebus Vilnius. Amsterdamo. Ai, nu jau Nova Vileika jau yra, Nova Vilnio, tai mes turime. Ja. Žodžiu, tas pirmasis dabartiniams istorikams žinomas lietuvis nuvykęs į Naująjį žemyną yra Aleksandras Karolis Kuršius. Fun fact, va čia dar toksai, grįžęs į Europą, jis grįžo, pat kažkaip nesisekė, jis grįžo į Europą, į Olandiją mokytis toliau dėl to, kad jam per mažai mokėjo. Tuos, kur išvardinau pinigus, tai jam buvo per mažai, kažkaip neapsimokėjo. Na, kaip galima, aš varau į Lietuvą. Žemę pasilikit savo. Pasaulio pamačiau, grįžtų namo. Tai čia, vat, pažvengimui grįžęs į Europą, jis parašė disertaciją apie inkstų ir šlapimo pūslės akmenį. Toks buvo jo darbas. Tai... Ne, bet vis gerai. Vis gerai, kad ne vokiškas mašinas vogė, žinai. Niujorke prisikaštavavęs. Nu Ir kalbant dar apie šiuolaikinį Manhattaną, tai toje vietoje, kur dabar Manhattane yra vertybinių popierių birža Nyze, ten buvo pirmoji to Kuršiaus vadovavimo mokykla, tam dangoraižyje. Ta prasme, lietuvius, va taip. Ant to Nyze pastato Volcerte yra lenta, vat kad čia tas Kuršius turėjo. O Latvija nebando jo pasisavinti? Nežinau, matyt Sakom, bando kad gal. lietuvis. Tai tebūnė lietuvis. Latviškai neperskaičiu. Klausykit, imam dar vieną Pirmasis istoriją. Paim dar vieną, žinok, ir tada užgesinam, nes Žiūrėkit. ten labai gera asmenybė. Esmė, jo, biški sakiau, bet ir Čia apie tą vagį? nutilau, ne apie vagį, žinok, vėlgi ne apie svoločio, apie normalų žmogų O, gerai, kalbėsim. pasakok. Čikaga, lietuvių turbūt labiausiai apgyvendintas miestas, ne labiausiai, o tikrai labiausiai. Okay. 1907 Čikagoje gimsta Feliksas Vaitkus. Ką sako? Nieko. Okay. Man asmeniškai nieko. Nežinau, random bičias, tiesiog Tinderis, Svindler, vietinis. Geriau, Darius ir Girėnas, ką sako, suprantam, ar ne? Taip. 10 litų. 10 litų. Pradėsim nuo Darius ir Girėno, 1933 metai. Belanka, ar kaip ten vadino jie tą lėktuvą, du bičiai sėda. Vos pakyla tas Jo, išskrenda iš New Yorko, išskrenda iš Floyd Bennett oro uosto, perskrenda Atlantą ir nukrenta Soldeno girioj. Ir sako, žinai, kad variklis, oras arba vokiečiai pašovė. Daug istorijų. Nu, šitą žinau. Jo, tai 33 metai Lietuvoje buvo ir tam tikra ta tokia liūdna euforija, vadinkim, ir lietuvių bendruomeniai Amerikoje. Tipo, nominaliai perskrido, Okay. bet liūdesys Nu, vidų graužė. tai o kaip Nepasiekė kitaip? tikslo. Kaune, nežinau, Aleksote, ar kur ten buvo, laukia, hebras, nepasitikė visą kitą. Ir aišku, kad daug kas sako, kad jeigu Darius ir Girėnas nebūtų žuvę, jų legenda šiandien būtų žymiai mažesnė buvusi ir panašiai. Kas nutiko su Feliksu Vaitkumi, kuris irgi perskrido Atlantą su vienviečiu lėktuvėliu, mažesniu. Vienas pats? Jo, bet truputį modernesniu dalyku. Okay. Dabar aš papasakosiu pradžiai. O kada jis tai Jo, padarė? tai tą padarė 35 metais. Tai čia yra šalia. 2 metai po Dariaus ir Girėno ir žygdarbio, ir tragedijos. Esmė yra tai, kad 11 litų jį reikia. Jo, skrydis susideda per Atlantą iš 3 dalių, kaip vertina patys lakūnai. Tai yra New Yorkas, Newfoundlandas, Kanadoje esantis, nu jau toks visiškai arktinis beveik reikalas. Ten yra 2130 km iki Newfoundlandų iš New Yorko. Tada Newfoundlandas, ta Kanados dalis, kur jau kai skrendi į Ameriką, matai tus ledynus visus, ar ne, ir kalnus. Newfoundlandas, Airija, tai yra dar 3500 km. Ir tada yra Airija, Kaunas, tai yra... Bet jie ten nestoja ar stoja? Ne. Tiesiog taip skrenda. Radijusu skrenda. Pykšt, ta prasme. Jeigu dėl visako, žinai, ta prasme, kaip apsauga, jeigu ką, Airijo leistis ir visą kitą. Tai va, istorija yra tokia, kad Feliksas Vaitkus tą padaro, bet prieš istorija yra tokia, kad 2 metus lietuvių bendruomenė rinko pinigus, aukojo juos ir kažkaip sukrapštė $25 000. Lėktuvas kainavo apie 15-10 tūkstančių kainavo tuningas. Ir tipo, kas juo perskris ir galų galiai vykdys mūsų, žinai, seną gerą svajonę, tiesiog, kad lietuvis perskrenda Atlantą, nes tuo metu būtų challenge, ta prasme. Čia ne bucket challenge buvo. Jie bandė, žinai, kažkas perplaukti, kažkas perskristi, kažkas dar kažką padaryti. Kas tą padarys? Iš pradžių buvo pasiūlyta Juozui Janušauskui tokiam geram pilotui, bet... Juozas sako, neturėsiu laiko. Buvo gopšokas, vyras paprašė žiauriai daug babkių, ta prasme, už tą dalyką kasdien po $100 mokėti, paskui jeigu pavyks perskristi, jeigu nepavyks ar kažkas, jeigu pavyks, tai pusę lėktuvo kažką ten kainos jam sumokėti. Ir jam sako, hebra, mes tiek pinigų neturim ir atranda 27 metų bičiuką, kuris tarnavęs buvo savanorių USA kariuomenė, Niedapurtose. Mokėjau gerai valdyti lėktuvus, reiškia karinius lėktuvus ir keleivius yra vežiojęs. Tai apie lėktuvą viską supranta. Jam 27 metai, biški darbo neturi, sako, duokit man šitą reikalą. Nu ir jis dar padeda rinkti lėšas per tą laiką ir išskrenda. Bet jo, istorija yra tokia, kad
beje, apie patį lėktuvą, lėktuvas buvo pavadintas Lituanica 2, lėktuvas yra low head vadinasi, Vega turbūt jau taip reikėtų skaityti, Lituanica 2 pasivadino, jis buvo šiaip pranašesnis šiek tiek už tą Belanką, kurio skrido Darius ir Girėnas, jis skrido 100 km per valandą greičiau iš esmės, viską galėjau padaryti normaliai. Ir žodžiu, bičelis išskrenda, gavęs orų prognozę, turėjo skristi vasarą, bet yra rugsėjo jau vidurys, ir galų ištaiko, kad galbūt sinoptikai sako hidrometeorologai, kad bus neblogas oras. Jis išskrenda ir kai tik jį paleidžia, žinai, vietiniai šulijos, žinai, bišk prasišovim. Sako, nežinau, kad blogėjo, sparčiai šudinėja oras. O žmogus jau iš to paties Floydo Benneto oro uosto New York'e jau yra pakilęs skrydžių į Lietuvą. Blemba, ką daryti, bando susiekti su jo su racija, ta prasme. O jo racijos visi dažnai, reiškia, imtuvai nusukti jau yra nebe į Amerikos pusę, o į Airijos pusę, kad kai reikės jau gaudyti ryšį, būtent iš ten. Jo, tai Feliksėlis skrenda, Feliksiukas, ir jau nieko nebegirdi. Ir iš esmės oras pasidaro. Varo į uraganą kokį. Tiesiai varo. Ir varo ir prasideda tai, kad ne tik lietus prasideda, bet ir prasideda tokia šlapdriba su ledais, kai jis pakyla aukštai, pavyzdžiui, keli kilai. Ten 3-4 kilai, kur reikėtų jam skris gal dar daugiau, pradeda plėdėti sparnai ir jam šakės, tada jis leidžiasi į apačią, tada jį kruša, ta prasme, turbulencija. Ir tai yra, jis leisdavosi 1,5–2 km aukštį, ta prasme. Tuo metu, kai skrenda, nemato nieko. Visas regionas, ta prasme, link ten, artėja link Airijos, visa Airija, tas rūkanotasis albinosas, albionas ir visa Europa, tipo, yra rūke. Tuo metu yra tobulas šūdinas oras, koks tik įmanoma. Jis realiai 17 valandų skrenda beveik be prietaisų, tik į kursą kažkokį, ta prasme. Nieko nežino, kas bus. Ir tada supranta, kad yra netoli Airijos, ta prasme, jau pamato kažkur ten, žinai, 105 kilų, tada jau priskrenda, tada bando kažkur link Dublino sukti ar kažką, mato, kad be šansų, ta prasme, rūkas, žiaurus, nieko nematyti. Tada atranda bičias kažkokią Airijoje pievą, miške, kažkokią, žinai. Tada dar supranta, kad dafiga karvių yra, ta prasme, kaip pro jas, nes tu karvė, ta prasme, tu gali tiesiog žūt per tą karvę, ta prasme, lėktuvėlis yra mažas. Nutaiko ten, žinai, tarp tų karvės šūdų vietą ir, tipo, nusileidžia, žinai. Vietinių reakcija, žinai, tipo, tai yra 35 metai, nacijai po biškį, žinai, jau šiaušiasi, žinai, ta prasme, pamato bičą, žinai, kas čia iš kur tu iš dangaus, žinai, jis sako, aš esu iš Amerikos, atskridau, nieks netikė, sako, juokau, jie pila viskį, sako, tu nejuokauk, nemeluok. Rodo dokumentus, viskas, sako, kur tu skridai į Lietuvą, žinai. O jis pradėjo, reiškia, sustojo Airijoje tik dėl to nusileido, kad jis suprato, kad kuro, kurio išnaudojo, dafiga, neplanuotai, nes nuolat taip darė. Užteks kuro tik galbūt iki Berlyno, kaip jis buvo planavęs, o Berlyne jau nacijai siautė, varyti tą šalį, žinai, tu prasme, didelės garbės nėra. Ir panašiai supranta, kad Airija yra, turbūt, liksiu gyvas, bet geriau nusileisiu Airijoje. Tai tuo metu Airijos buvo super žvaigždė visiška, ta prasme, ir jį žiauriai pagerbė. Lietuvo irgi labai fainai sutiko. Jis grįžo po to, jis grįžo iš Airijos, nuvarė liktai į Prancūziją ir iš Prancūzijos ar kažkur jį parskraidino su kažkokia skadrilė į Kauną, nusileido, pasitikimas ir visa kita, Smetonas spaudė ranką, vaikščiojo po televizijas, po radijas, filmavo jį, ta prasme, kameros ir visa kita. Ir galų gale paskui jis ten, žinai, pabuvęs Lietuvoje, suprato, kad čia jam nelabai čia įdomu, kelias savaitės pabuvo, grįžo į USA, prasidėjo Antras pasaulinis karas ir 40–46 metais dirbo US Air Force, ta prasme, naikintuvais, žoskai gerai varė, nusipelnės, turi, žinai, antpečių, žvaigždučių ir viską. Bet neįtikėtina šiaip istorija, visiškai neįtikėtina. Už Feliksą ir Vitą. Ir kitus lietuvius. Už Kuršį. Už pirmąjį Kuršių. Klausykit, vyrai, reikia rišti gal mūsų pokalbį. Temsta šalta, malkas baigęs. Mes dar niurkę dėsime, ne vieną. Aš turiu patarimą pabaigai, nežinau. Aš patariu tos knygos neskaityti, labai blogai parašyta knyga. Tai mano patarimas jo. Aš kaip visada patarimo neturiu. O tai jau mano patarimas kreiptis patarimo į Saulių. Beje, aš turiu vieną patarimą. Šią vasarą norėčiau patarti visiems, kuo mažiau dirbti ir kuo daugiau atostogauti. O, būtų gerai. Kauboj. Toks įsitempęs. Labai geras patarimas. Čia patarimas norintiems turėti po mirties tokią ramybę, žinoti, kad jis jau gyvendamas turi ramybę. Kai numirsi, danguje bus kur pasidėti, nes nežinai, kiek ten sielų ganosi šiuo metu. Taigi tikras faktas, prieš 3 dienas Instagrame paviešinta informacija, kad vienoje bažnyčioje, krikščionių bažnyčioje, Meksikoje kunigas pardavinėja žemę danguje.
išgirdote teisingai. $100 už kvadratinį metrą tokia yra žemės kaina. Ne Mėnulė, kur pardavinėja, ne kažkur. Čia, jo. Taigi, Rojui čia ar pragare? Pastorius sako, kad kalbėjosi su Dievu ir jis davė jam leidimą tai daryti. Jis jau yra surinkęs kelis $1000. Taigi angliškai parašyta, a church in Mexico is selling plots of land in heaven for $100 a square meter. Taigi pastorius sako, kad kalbėjosi su Dievu ir štai net yra anketa, ne anketa, o kortelė sukurta. Kadangi tai yra Meksika, ispaniškai parašyta aceptamos todas las tarjetas. Galima atsiskaityti kortelę. Visa, Apple Pay, Mastercardas. Ispaniškai tai skambėtų taip. A quien tengo el cielo sino a ti. Si estoy contigo, ya nada quiero en la tierra. Aš supratau, kad jeigu turi kažko, gali į dangų nukeliauti ir turėti žemę. Žemė yra, tai turėti žemės dangų yra pavaizduojama, reiškia, šeima lipanti laiptais ir va. O tikrai nusipirkit kvadratėlį, tikrai ne. Po kelių metų, žinok, bus brangiau. O kur čia dėsies super bičas? Gal tu reiks sėdėti klausykit, kaip tai vadinasi online, tai digitaliniai šūdai, paveikslėlį, kuriuos žmonės perka už milijonus ir paskui pardavinėja. Aš žinau, bet nežinau, kaip tu nusipirki kažkokį šūduką, už kurį sumokė, pavyzdžiui, 100 000 arba 2 milijonus. Nes žinai, kad po 5 metų sukurtas kažkoks ten dalykas. Nu tai, ko nepardavinėt danguje kvadratų? Aš manau. Čia kiek $100? $100. Aš galvoju, kad patogu būtų, nu bent kem 5 kvadratų. Bet tu stambus tavo sielą daug užims. Šiam 5 imsi. Šiam 5. 3 kambarių būtą. O mes iš vis šiaudadūšiai su Gintu ką? Tilpsim į tas likusius. Budelį. Ne, aš, pavyzdžiui, iš vis, jeigu, pavyzdžiui, šeimą galvojant, kad turiu aprūpinti, aš turiu 3 vaikus. Suzdai man ir dangų, jeigu kiekvienam vietą nupirkti. Vis tiek norėtųsi susitikti, žinai. Kunigas, prašom. Ne, pirksiu savo ir vaikam. Šūnį. Taip gražiai baigiam. Man to, kad dėsim niurkę dabar, nu, šiaip žiauriai gerai. Galim dar čia butaforinę malką dėl. Ne, bet dėkim paskui. Paskutinę įdedam. Sakai? Aišku, kad įdėsim. Dar žinokit, mes dabar pasėdėsim dar, žinokit. Dėl savęs. Mes dabar atsidarysim tą krepšį. Nerodyk dabar. Kuriame negalim rodyti. Nu gerai, dabar nebefilmuom. Vyrai, nepatikėsit. Turiu visokių gerų dalykų. Labai gerai. O šiaip dėkojame mūsų rėmėjų ir epizodų draugų Gubernijai, nealkoholinis tamsusis Elis. Jūsų vasaros nuotykiams, užsigerimams ir pokalbėms prie laužo. Puikus laikelis. Viskas. Bravo. Ačiū visiems. Radio Oranža.